Yra tokia daina, kurią tie, kas žino, tai kurią kartais Leonidas padainuoja. Kartais ją padainuoja. Tai nėra ta daina, kurią jis dainuoja dažniausiai, bet kartais prie tos dainos mes prieinam. Tai Leonidai, tau surprizas. Ir dar kaip. Tiesą sakant, net neįsivaizdavau, kad tai gali būti Soldier of Fortune. Aš galvojau, kokia tai galėtų būti daina. Ir man šovė galva, gal Beatles, gal Rolling Stones. Ruby Tuesday galvojau. Bet kad tai bus Deep Purple ir kad tai bus Soldier of Fortune, net neįtariau. Ačiū labai. Tai buvo tikrai puiku. Vendai, man įdomu būtų pradėti mūsų pokalbį nuo to, ką tu veiki dabar, tai yra nuo to darbo, kurį mes daugiausiai girdime. Aišku, yra dalykų, kurių mes nežinom, bet pavyzdžiui tai, kad skaitė Europos parlamente žmogaus atmetinę ataskaitą dėl žmogaus teisų ir demokratijos pasaulyje. Ir tiesiog tu buvai tas žmogus, kuris į Lietuvą atvedė garsius žmogaus teisų gynėjus. Garsius visam pasaulyje, tokius kaip vieną solidarumo kūrėjų Adamą Michniką, kaip rusų disidentų Sergejų Kovaliovą, kaip Jurijų Afanasievą. Kaip padėjai į tą sritį? Tai yra iš tikrųjų labai rimtas ir geras klausimas. Labai ačiū tau už jį, todėl kad aš turiu iš karto pasakyti, kad viskas prasidėjo nuo mano kažkokio tai slapto žavėjimosi tai žmonėmis, kurie buvo vadinami disidentais. Du iš jų tapo mano bičiuliais. Vienas gana artimų. Tai Aleksandras Štromas. Mes bičiuliavomės, tai buvo legendinis lietuvių politologas, beje kaunietis ir Vytauto didžiojo universiteto senato narys. Ir tikrai žmogus turėjęs legendinę reputaciją Anglijoje, Amerikoje. Vienas turbūt iš dviejų žmonių pasaulyje, kurie gana tiksliai prognozavo Sovietų sąjungos subyrėjimą, imperijos subyrėjimą. Tai buvo Andrejus Amalrikas, rusų disidentas, rašytojas, ir Aleksandras Štromas. Jeigu užmestume takį į Česlovo Milošo knygą Abecėlę, tai Milošas ir mini, kad tos du žmonės ir jis tik tai žinojo, kurie tą padarė. Štromas buvo disidentas. Ir Štromas buvo legendinių žmonių draugas, galima sakyti, Galičiaus, Okudžavos, Šestidesetnikų. Jis draugavo su labai garsiais disidentais ir antras žmogus, kuris buvo taip pat artimas tai sferai, Tomas Venclova, taip pat mano bičiulis. Aš pats su tuo niekaip nebuvau susijęs, buvau knygų žmogus, galima sakyti, muzikos knygų ir, kaip sakė Alfredas labai šiltai, mano mamos spurgų vaikas. Va ir, bet aš žavėjausi tais dalykais ir aš galvojau, jeigu kada nors būtų galimybė, nebūti vien kabinetiniu žmogum ir gyventi ne vien knygom, ne vien muziką ir ne vien jas rašyti ir skaityti paskaitas, bet kažką tai padaryti, kad nu, tavo dėka bent porą sąžinės kalinių būtų paleisti iš kalėjimo. Aš labai laukiau to savo gyvenimo akimirkos ir labai svajojau, tai kad tu mini, tai iš pradžių tai buvo tiesiog akademinės iniciatyvos. Nu, laimiai pažįstu Michniką, mes bičiuliai, laimiai pažįstu Penkovskį, Afanasievą, jie atvažiavo. Bet iš tikrųjų, mano laimės akimirka buvo, kada prieš pusę metų Kazachstane pagaliau didelių pastangų dėka ir tikrai savo liežuvį įkišau ir dariau, ką galėjau, paleido tris žurnalistus iš kalėjimo, Nazarbajevo režimas Kazachstane. Ir aš pajutau, kad viskas tvarkoja. Aš nesvarbu, kas ten bus, ką aš skaitysiu ir ką aš rašysiu, bet tai, kad tris sąžinės kalinius gali paleisti, tai rodo, kad neveltui aš patekau į tą instituciją.
Ir kita vertus, aš bent jau galėsiu pasakyti, kad nu, laimiai aš neusiminėjau vien tik tai kažkokia tai tuštybė. Nes galim tuštybės smūgę, taip sakant, nusinešti visur. Taip. Aš sakyčiau, kad tai buvo tiesiog svajonė. Galbūt man patiko visada maištingos asmenybės. Man patiko visada maištininkai ir aš matyt minėčiau ir ne vieną menininką savo mylimą renesanso viduramžių laikų, kurie buvo tikrai maištingos asmenybės. Bet jeigu tai ne vien tik tai pavadinkime talentingas plėšikas, o buvo ir tokių menininkų tarpe. Karavadžo, pavyzdžiui, buvo tiesiog talentingas nusikaltelis. Arba François Villonas, tai buvo nuostabus menininkai, bet jie buvo turbūt ne vieną žmogų nugalavėję plėšikai. Bet jeigu dar maištinga asmenybė sugeba tarnauti žmonijai ir tiesiog nebijo brutalių režimų, o sako tiesą, man atrodo visą laiką tai buvo mano herojai. Aš mylėjau tokius žmonės. Va tai man rodos, kad viena iš svajonių, kurį išsipildė Alfredai, buvo ta, kad iš tikrųjų tie žmonės tapo mano bičiuliais, o aš suvokdamas, kad esu skolingas žmonijai, aš niekada nebuvau pats disidentas, aš nesėdėjau kalėjimo savo pažiūras, nors nesu bailų žmogus laimėjai, bet man to neteko. Tai bent jau mano sąžinė turi būti rami, kad patekęs į tą sferą, tu turi pasistengti sąžiningai joje kažką tai nuveikti. Ačiū ir vat, skaitant tai, ką tu rašai, visą laiką tokia frazė skamba galvoje, reiškia, pasakyta, kad vat, tokios pastangos, reiškia, kaip sakė žinomas klasikas, esmė ne tik suprasti pasaulį, bet ir sugebėti jį pakeisti. tai gal norint pakeisti, visų pirma reikia suprasti, žinoma, bet man skamba tokia frazė, kad vat, tu kalbi ir rašai talentingai. Ir bet tai, apie ką tu kalbi ir tu rašai, tai daro šitas pastangas ne tik talentingas, bet ir ypač šiandieniam kontekste herojiškas. Tai nepriimk, prašau, to kaip dušių pagyvų, nes aš tarsi norėčiau perėti prie kito to pačių klausimo. Kažkada gilio jaunystėj pateko į rankas knyga, kurią nusipirkau tuomet vadinamam kapitalistinių šalių knyginė. Vilniuje ir kaip pasirodė, tai ta knyga, kaip pasirodė po to šito literatūros žanre, kurį daug kas vadina fantastika, aš nesu jos toks gerbėjas kaip mūsų bendras bičiulis Rolandas Maskoliūnas, bet aš perskaičiau ten tokį apsakymą rašytoja Ursula lietuviškai Le Guin. Jinai parašė tokią trumpą apsakymą, utopiją, apie tokį neegzistuojantį pasaulį, neegzistuojančią bendruomenę, kurią jį pavadino Omelas. Reiškia, kurios apie tai yra laiminga bendruomenė, bet jos laimė yra pagrįsta nuolatinių, periodinių vieno kūdikio paukojimų. Tai reiškia, tarsi kažkokio tokio paprastų pragmatizmų grindžiamas dalykas ir vėliau komentuodama šitą savo kūrinį, jis pasakė, kad aš norėjau pasakyti, kad aš nepateisinčiau jokios laimingos visuomenės, jeigu žinočiau, kad ta laimė pasiekta nors vienos beprasmiškos aukos būdų. Tai vat sugebėjimas matyti tuos, kurie yra silpni ir kurių nedaug, ir kurių dėka faktiškai visuomenė galbūt ir mūsų laiko save laimingai. Tai kaip vat tai, ką tu veiki, kaip tau atrodo? Kaip tas, ar čia nėra didelės problemos, vat tu Europos parlamento narys? Kaip tu beveik atsakydamas į pirmą klausimą. Tris žmonės Kazakstane, ar ne? Taip. Ar tau netrodo, kad Lietuvoje mes turim tokią problemą, kad vis tik tai ta, nu nepavadinčiau laimė, kad jinai statoma, daugumos laimė vis tik statoma mažumų kažkokių tarsi nedidelių, nereikšmingų nelaimių sąskaitų. Manau, kad taip. Iš tikrųjų, tai yra pakankamai dramatiškas reikalas, todėl, kad pati kultūra mūsų, man atrodo, mūsų dienomis, ji nėra palanki tam, kad mes kreiptume dėmesį į silpną žmogų, pasimetusį, nežinomą. Mūsų kultūra, pavadinkime globalinė, visa ta pop kultūra, kuria iš principo užaugino šiandien ir komunikacijos, informacijos technologijos, ir milžiniški pokyčiai ekonomikoje, ir politikoje, ir intelektualinėje kultūroje. Šita kultūra vis dėlto yra tam tikras legendų rinkinys ir sutikime, kad tos legendos yra kūriamos sėkmės pagrindu. Pasaulį valdo tam tikros sėkmės istorijos ir į tas sėkmės istorijas patenka politikai, patenka pramogų pasaulio žmonės,
Bet iš tikrųjų, juk bene dramatiškiausias dalykas yra tas, kad mes visiškai nekalbame apie dalykus, kurie iš tikrųjų yra tragedijos, šiurpės tragedijos. Ir tai tarkim, kai kalba dar eina apie tokią galbūt daugiau ar mažiau iš tikrųjų laimingą šalį, kuri nėra patyrusi baisių sukrėtimų, kaip Šveicarijoje, tarkime. Yra tokių šalių, kuri tiesiog nėra patyrusi tų baisių sukrėtimų, tai gal ten yra truputėlį kitaip. Bet kai tu suvoki, kad yra šalių, kaip Lietuva, kuri matė absoliučiai viską, visus pasaulinius karus, jie perėjo absoliučiai visi besivaidijantis vakarų režimai ir viskas. Ir kai tu staiga suvoki, kad iš tikrųjų ji prisijungia prie to globalinio choro, kuris dainuoja tą sėkmės giesmę arba himną, šitą globalinį himną sėkmės, tu tikrai pagalvoji, kad ne, tai gerai, nu, turi ateiti laikas, kai tu turi tam chore nebedainuoti. Buvo metai, kada aš taip pat kūrėjau savo legendą ir pagalvojau, tam išėjo daug jėgų, kad kūrčiau savo tuštybės mūgę mažytę. Mums visiems norisi atrodyti, žinot, geriem bičiuliam, tokiem, su kuriais norėtų įsileisti vakarą. Mes norim patikti, mes savo karjerą kurdami daugeliu atveju patys žavime stipriaisiais. Tai aš sakyčiau didžiausia nesąmonė, jeigu pradėčiau jūs įtikinėti, kad aš to vengiau, buvau labai jautrus. Aš buvau toks pat tuštybės apimtas jaunas žmogus, darydamas karjerą, kaip ir didžioji dauguma mano bičiulių ir kolegų. Bet ateina laikas, kai tu supranti, kad nu, kiek tu gali tam skirti jėgų. Metai bėga, tau jau ne 20 metų, ir negi tu ir toliau norėsi dar patikti, tarsi tu būtum paauglys, norinti žavėti suaugusius. Nu, kiek tu toliau gali taip gyventi, mėgindamas sakyti tą, ką nori išgirsti visi, mėgindamas patikti visiems. Tai nu, tvarkoj, ateina laikas, kai tu suvoki, kad nėra didesnės laimės kūryboje, kaip sėkminga knyga. 2-3 sėkmingi pasažai, skyrių sėkmingas, akademinės monografijos, arba jeigu tai eseistinė knyga, kartais geri keli sakiniai, tave daro laimingesnį negu pagirų choras kažkoks tai. Tau net to nereikia, tiesą sakant, jeigu tu brandus žmogus. Ir tada tu pagalvoji, o kas yra svarbiausia? Turbūt gražinti kažkokią tai skolą pasauliui. Mes kažką skolingi esame, aš esu skolingas iš tikrųjų daugam. Savo žmonai, savo draugams, savo tėvams. Yra kažkokios tai unikalios pamokos, šilumos, draugiškumo, meilės pamokos. Ir jeigu tu paskui nepagalvoji apie tai, kad tu turi gražinti jas, nepažįstamiesiams. Tokių yra pilna mūsų visuomenė, ne tik tai pasaulyje, kuris yra toli, čia pat Lietuvoje yra masė žmonių. Ir aš pagalvoju apie tai, kad ne aš jas domėjausi, ne aš žinau, bet aš žinau, kad yra tam tikra pareiga susimastyti apie jos, ir jeigu tu žinai, kad jiems yra blogai, o jeigu tau likimas lėmė tribūną, tu esi girdimas, nustot kalbėti apie save, bent vieną dieną. Bet žinote, mes esame savo visų trūkumų tam tikros variacijos. Tik tai arba iš jų kas nors išauga ar mane. Arba tu ir toliau sėkmingai jas tiesi ir baigi savo gyvenimą su savo dar labiau padidėjusiu ego ir tuštybe. Arba vieną gražią dieną tu suvoki, kad tu kažką tai darai ne taip. Man teko daug metų kovoti su savo savybėm, kuriuo aš nemėgstu. Laida be pykčio gimė todėl, kad aš mėginau savyje nugalėti pykti. Aš, pavyzdžiui, visiškai buvau netolerantiškas kritikai ir pakestas negalėjau. Man atrodo, kad aš ne tam sėdžiu ir keuras naktis skaitau ir rašau, kad kas nors neperskaitęs net dešimtadalio mane pradėtų kritikuoti. Ir kiek man reikėjo jėgų išeikvoti, kad aš daug maž sukovočiau su to brožu, kuris yra labai nemalonus. Nes kritika normaliam civilizuotam pasauliui yra vienas pačių natūraliausių komponentų. Žmogus gi išsigimtų be kritikos. Kitas brožas, kurio nemėgau, tai ne tik tai tas pyktis mano kylantis už tai, kad pajudino mane. Prieš plauką paglostę. Man atrodo, kad iš tikrųjų aš pakankamai buvau ir esu egocentriškas žmogus ir tai yra bloga savybė. Aš to pat savyje nemėgstu ir todėl, man atrodo, pasirinkimas mikrofono arba auditorijos arba tam tikros arenos politikoje, kada tu gali kalbėti apie kitus, man atrodo, jis kažkiek tai išperkamas už žmogiškas tuštybės nuodėmes. Ir jeigu tu gali padėti staiga kinų disidentui arba rusų disidentui, o aš save laikau vis dėlto laimingai susikloščiusio Lietuvos likimo kūdikiu. Niekad aš nemaniau, kad aš galėsiu turėti televizijos laidą, niekad aš nemaniau, kad aš galėsiu daugybę kalbų publikuoti savo knygas, kad aš galėsiu faktiškai be paso važinėti po Europą, kas vyksta dabar, su kažkokia tai įdytų važinėjai ir darai, ką tu nori. Ir baigėsi, negali dabar britas arba švedas man uždavinėti kvailų klausimų. Ar tikrai aš tas, kuo aš apsimetu įvažiavęs? Ir atpažįsti būdininką Bitlų. Taip, žinai pavardę. Taip. Žodžiu, tai
paprasčiausias yra dalykas, tu suvoki, kad nu, tu turi pasistengti kažką tai padaryti tam, kad tu prisimintum žmonės, kurie yra tiek pat jautrus kaip ir tu, tokie patys žmonės kaip ir tu, bet dėja jie gyvena daug blogiau negu mes. Daug blogiau. Tai va, man matyt, dalis atsakymo būtų tokia. Tikrai taip. Ačiū labai. Mes turėsim, aš neįspėjau žiūrovų, jau kuris laikas mes turim tokį naują punktą programoje žiūrovų klausimą. Tai aš aišku, tų klausimų turiu užsirašęs labai daug, bet žinodamas, kad dar ir klausimai bus, tai noriu palikti vietos šitoj jums paklausti ir Leonidui atsakyti. Bet negaliu nepaklausti klausimo susijusio, kažkaip logiškai perinančio prie su televizija susijusių dalykų. Kalbant apie tą laimę ir jos tokį totalinį propagavimą, prisiminiau, kai kalbėjai apie tą tokį neišvengiamą laimės poreikį ir tokį miesčionio apibrėžimą, kažkas yra pasakęs, kad miesčionis tai tie, kad galvoja, kad tie, kurie galvoja, kad jie privalo būti laimingi. Ir va televizija, kurią aš taip kažkaip pagalvojęs galėčiau apibūdinti, tai kas darosi televizijoje dabar, tai yra toksai banalybės triumfas, tokia banalybė pakeliama iki dorybės rango. Tai reiškia, bet kas gali kalbėti apie bet ką, dažniausiai apie save, bet visiškas banalybės. Ir tai kažkodėl yra verta nu, klausimuose. Kita vertus, dorybė yra paverčiama loterija. Pavyzdžiui, jeigu turi, pagalvotume apie laidas, tokias, kur yra padedama kažkam. Tai reiškia, vat, surinkim pinigus ir padėkim šitiem žmonėm. Tai juk faktiškai, tai toks slaptas pranešimas už to yra, kad nu ir tau galėtų padėti, bet vat dabar loterijos biletą laimingai ištraukė kitas. Tai ta tokia dorybė nuo kasdieninio užsiėmimo paverčiama kažkokia tai sukoncentruota loterija į vieną vietą. Va šitam žmogui jį iš dugno ištraukė. Kaip tau, kaip žmogui turinčiam didelę patirtį su televizija, atrodo, va tokie procesai. Kaip tas televizijos nusišalinimas, jie sako, mes rodom tą, ką jūs žiūrit, mes rodom žiūrit tą, ką jūs rodo, ir taip toliau. Tai kur čia višta ir kiaušinis? Man atrodo, kad čia toks pasimetimas savotiškas, todėl, kad viena vertus televizijos žmonės puikiai supranta, kad jie pelno dėmesį. Dėmesys mūsų iš esmės dėmesio trokštančioje civilizacijoje, kur savęs eksponavimas ir dėmesio gavimas yra tapęs beveik laimės sąlyga šiandien. Iš tikrųjų, tie dalykai yra esminiai. Iš tikrųjų, įvyko didžiuliai pokyčiai žmogaus elgsenoje. Juk kažkada buvo laikas, kada žmonės ne tik netroško dėmesio, jie svajojo, kaip pasislėpti nuo viešumos. Yra anglų posakis, kad kiekviena dora moteris, kiekviena padarydama, taip sakydavo anglai 18 amžiuje, turi būti paminėta tik 3 kartus spaudoje savo gyvenime. Tai yra, kada jį gimsta, kada jį išteka ir kada jį miršta. Viskas. Tai buvo anglų tokia konvencinė išmintis. Dabar pagalvojus, ar pakaktų vat, standartinio žmogaus laimės apibrėžimui 3 kartus. Tai čia primena Ostapo Benderio klausimą Šūrai Balaganovai. Šūra, jūsų laimė, kiek reikia pinigų? Jeigu, 3600. Tai kiek kartų jūs turite būti paminėtas viešumoj, kad būtumėt laimingas? Tai aš manau, kad kažkas yra pasikeitę, nebejotinai. Žmonės kratėsi viešumos kažkada. Tai žinomi rašytojai ir filosofai turėdavo sekretoriaus tam tikras pareigybės. Jie turėdavo sekretorius savo tam, kad sekretorius apsaugotų jį nuo viešumos. Šiandien, jeigu jūs mėgintumėte žymų žmogų apsaugoti nuo viešumos, jūs niekas nesuprastų jūsų, ką jūs darote. Jūs žmogų nuo laimės tiesiog atplėšėte. Nes laimė tai yra būti pamatytam. Būti pamatytam reiškia egzistuoti. Tiesiog. Tai tokia yra beveik filosofinė premisa jau viso reikalo. Tai ką aš galiu pasakyti? Televizija yra žavangai tam tikri ir gerai, jeigu į jos patenka daug maž subrendo žmonės, kurie supranta ir su tam tikra autoironija į viską žiūri ir suvokia, kad reikia pasinaudoti televizijos galimybėm, tiesiog galbūt pelnant dėmesį, gal geram dalykui. Tiesiog geram dalykui. Bet kada tu mėgini vos nelaimėti pasaulinę tokią globalinę indulgenciją, nuodėmio atleidimą, žaidamas loteriją ir paversdamas tarsi kilnę akciją pramoga, kada tu mėgini padėti, bet suvoki, kad visame tame yra pramogos elementas, tu linksmini ir smagini, tai tada kyla klausimas, kiek žmonės tą fiksuoja ir supranta, ką jie daro. Čia yra labai rimta problema. Aš mačiau keistą dalyką, kaip kai kurie gana jauni žmonės patekė televiziją, kokia drama jos ištinka, kai jie netenka laidos.
tiesų matėsi, mano širdžiai pagaiko, aš matydavau pasikeitusį elgesį. Aš matydavau žmonės panarinusios galvą, jiems būdavo sunku. Ir aš tą progą turiu sugalvojęs terminą – laužatis. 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 Kristina Sabaliauskaitė pavartojo žodį žeismastys savo Danielius Dalba ir kitos istorijos apie dvi mergaitės, kurios susiduria viešbutį į Angliją tokiam širpiam aplinkybėm. Tai žeismastys, laužatis. Labai gerai. Puikus terminas. Taip. Ačiū, padarykim nedidelę muzikinę pertrauką. Prieš perėdami prie kito mūsų programos punkto. Labai smagu. Labai įdomu tai, kad jinai prašėsi, aš nieko nematau. Jums apsaučiai, reiškia, akis viską tai nematau. Yra daug žmonių, tai yra galis visą Scena. Sena. Bet po mūšio pribaigė sužirstus. Tai Silvija, kritikės balsas. Ne, aš rodinu, kritikai be teatro turbūt irgi neišgyventų. Bet jau sunkiai. O, Lendudai, su jumis kalbant, pirmiausia, norėčiau pasinaudoti progą ir patenkinti savo smalsumą, kuris gimė iš to, kad iš tikrųjų ir dienos aktualijos, dabar knygų mūgė, šiandien kaip tik prasidėjo, startavo ir žinau, ten bus viena jūsų knyga. Tačiau esu girdėjusi, kad turi išeiti dar viena knyga, tai yra jūsų ir Zigmundo Baumano draugė rašyta knyga. Ir norėjau tiesiog pasinaudoti progą ir paklausti, kaip atsirado tokia idėja ir be abejo, man buvo labai visą laiką įdomu, koks tai yra darbo principas, kai du žmonės, vat jūs ir Zigmundas Baumanas rašyta knyga. Ir kaip tai vyksta, ar jūs kažkaip kartu diskutuojate, ar keičiate idėjom, ar kažką parašo vienas po to kitas, panašiai. Jūs žinote, tai yra jautrus reikalas, todėl, kad kada draugauji su genijumi, o Zigmundas Baumanas yra genialus mąstytojas, ir jo intuicija, jo gelmė, jo minties subtilumas mane žavėjo nuo pirmos akimirkos, kada aš pradėjau jį skaityti, o kada mes tapom draugais, aš žiūrėjau kaip į stebuklą išėjo, žinot, matyt, kaip ir atveju, kai esi įsimylėjęs ir žiūri kaip į stebuklą į šitą dalyką, nes tau niekas nebeegzistuoja įskyrus tavo meilės objektą. Ir aš žiūriu kaip į stebuklą savo draugystę su genialiu mąstytoju. Ir man aišku labai rūpėjo taip subtiliai pateikti šitą idėją Zigmundui, kad jis jokio būdu nepagalvotų, kad aš noriu pagarsėti garsaus žmogaus dėka, nes tai būtų baisi banalybė. Aišku, jam nekylo toks įtarimas. Man paprasčiausiai norėjosi tokį dalyką padaryti. Mes su juo kalbėjome apie blogio problemą. Apie blogio problemą ir gan seniai. Jam patiko keletas mano idėjų, jam patiko keletas mano paskutinių knygų. Jis sakė man komplimentų, sakė, kad aš rašau vis geriau. Jam tai patiko ir aš supratau tokį dalyką. Ir aš jam pasakiau, sakau, Zigmundai, man atrodo, tam, kad kartais tu padarytum labai, labai ką nors gerai, tau reikia, kad iš tavęs ištrauktų tai. Ir aš visą gyvenimą buvęs, galima sakyti, visiškas individualistas, dirbęs su knygomis, su savim, niekad nebuvęs komandos žmogus. Ašgi nesu iš tų tyrinėtojų, kurie dirba komandomis, kaip sociologai, pavyzdžiui, kai kada, arba statistikos metodus naudojantys žmonės, kurie yra kartu daugmaž. Aš buvau vienas ir aš pajutau, kad darbas su juo, duetas kažkoks, tai ištrauktų geriausia, ką aš galiu, turbūt. Aš jam šitą pasakiau, jisai man pasakė, sako, žinai, man atrodo, kad
Nebent tu nori dialogo, sako. Aš nemanau, kad aš tau padėčiau ginti kam nors, sako, tu pats darai labai gerai. Sako, pamėginkime, jeigu tu nori. Bet, sako, yra viena sąlyga. Tai sako, aš tikrai nenoriu siūlyti pavadinimo, tematikos. Tai, kuo tu sergi, kas tau aktualu, tu privalai man išdėstyti. Tai turi būti knygos kompozicija, klausimai, temos, skyriai. Tu pradedi, aš atsakau. Knyga buvo rašoma taip. Tai buvo tiesiog, mes elektroniniu paštu susitarėm, kada aš atsiūsiu. Ir jis sako, šachmatų terminais, tavo gambitas. Tu darai ėjimą ir jis atsako. Bet aš supratau po kelių jo atsakymų, kad mano pasirinkimas buvo turbūt už mane patį išmintingesnis. Todėl, kad jo atsakymai buvo tokie, kad man rašėsi dar geriau po to. Ir taip ta knyga formavosi, taip gimė mano klausimai, mano provokacijos, Zigmunto atsakymai. Tada aš paprašiau truputėlį jau keisti vaidmenis, jis pradėjo provokuoti mane ir mano atsakymai darėsi ilgesni. Taip gimė ta knyga ir tikrai aš manau, kad tai yra knyga, už kurią turiu būti dėkingas ir jam, ir savo likimui. Aš žinojau apie tai, kaip knyga su juo rašė kiti žmonės. Jie daugiausiai jį klausinėdavo. Vis tiek Benedetto Vecchi, italų žurnalistas ir filosofas, kuris kartu sukūrė knygą, nors tai yra daugiau Baumano knyga, jį vadinasi tapatybė. Angliškai identity, tai yra knyga, Benedetto Vecchi klausimai. Na, toks dalykas yra kaip ir žinomas, kada labai intelektualus žurnalistas ištraukė iš filosofo gerus atsakymus. Filipas Nemo ištraukė iš Emanuelio Levino. Knygoje Etika ir begalybė taip pat labai gerų atsakymų. Ta darė Benedetto Vecchi. Bet mūsų atveju buvo kitaip, aš neklausinėjau. Aš daugiau stengiausi pateikti siužetus kažkokius tai ir mes vienas kitą pildėm. Tai ta knyga jau pasirodė, aš jau ją turiu ir būtų aišku man didelė laimė, jeigu jį pasirodytų lietuvių kalba. Kadangi Zigmuntas yra kai kuriuose šalyse tiesiog herojus intelektualinis, jis yra be galo mylimas Italijoje, yra tikra intelektualinė žvaigždė Italijoje, Ispanijoje, jis yra labai mylimas Brazilijoje. Tai vos knyga pasirodė, jau jos teisės nupirko didžiulė Brazilijos leidykla ir knyga bus verčiama į portugalų kalbą iš karto. Va, žinau, kad į ukrainiečių kalbą jau verčiama, ir italų kalbą bus verčiama, jau dvi leidyklos pareiškė pageidavimą tą daryti, bet aišku, man būtų labai gero, jeigu jį pasirodytų lietuviškai. O lietuvių nepareiškė lietuviškai? Man atrodo, kad vyksta kalba apie tai. Vyksta kalba. Ir kaip būtų, vis tiek man reikėtų atsisukti į teatrą, čia patenkinti savo asmeninį smalsumą. Ir žinau, kad jūsų ir pirmoji specialybė, jei neklystu, yra literatūra ir lietuvių kalba ir režisūra. Eksperimentinė tokia specialybė, kuri buvo tuometinės konservatorijos, dabar tai būtų muzikos ir teatro akademija. Tuo metu buvo tokia specialybė visiškai eksperimentinė, lietuvių kalba, literatūra ir teatro režisūra. Tai buvo 5 metai visiškai pilno aktoriaus meistriškumo, režisūros, su viskuo absoliučiai, su scenos kalba, su inscenizacijomis, su režisūros ir aktorystės pagrindais, kurios dėstė aktoriai mums ir režisieriai, ir pilnas filologijos studijų ciklas. 5 metai, tai kodėl taip išėjo? Aš buvau geras literatas. Ir kadangi negalėjau studijuoti filosofijos, Lietuvoje nebuvo galima jį studijuoti, o ašgi tėvų vaikas, mamos vaikelis, kaip Alfredas sakė. Tai namuose turiu savo rojų, savo knygas, savo plokštelę, savo muziką, fortepioną, gitaras. Negi aš trenksiuos kažkur tai į Maskvą, į bendrabučius. O Lietuvoje nebuvo filosofijos fakulteto. Tai aš pagalvojau, gal aš pamėginsiu studijuoti filologiją, kadangi buvau geras literatas. Ir kadangi dar mėgau be kitako menus nuo vaikystės, tai įstojau tą specialybę. Ir taip jau susiklostė laimingai, kad vis tiek mano meilė filosofijai buvo fatališkai, buvo lemtinga. Mane paliko kaip būsimą dėstytoją filosofijos, nors mane norėjo palikti ir kaip literatūros galima dėstytoją. Ten jau buvo tokia kova mano vidinė, ką rinktis. Bet iš tikrųjų aš nesigailiu todėl, kad aš labai daug gavau. Žinoma, buvo ten tokio juokingo aplinkybė, aš buvau storuliukas. Ir žiūrėjo dėstytojai taip labai į mane atsargiai, kad artikuliuotas, gerai, puikiai rašo, temperamentingas, bet jie mane, kad būdamas storuliukas, aš būsiu pasmerktas charakterinė vaidmenim, būsiu juokingas būtinai, ir taip mane išnaudojo. Juk, pavyzdžiui, tuo metu Povilo Gaidžio kursui, 5, jie reikėjo būtinai 2 berniukščių jaunų, tiesiog repeticijų, kadangi buvo labai mergaitiškas kursas, trūko vyrų, ir ten reikėjo vaidmens tokio. Ateina susilaižęs plaukus, vienas stiliai vastovas ir laužo kėdės. Kur tik atsisėda, ten krenta kėdė iš karto. Tai mano vienintelis aktorinis, taip sakant, žygdarbis buvo tas, kad truputėlį kėdė įskėlus, aš sėsdavau ir jis kildavo iš karto, ir lūždavo.
Prie manęs prieina įspūdinga dama tokia, jau ten vien nuo jo žvilgsnio ir biusto turėjo, taip sakant, daryti silpną bet kuriam vyrui, o aš atsisėdu iš to silpnumo ir krentu. Tai tokie dalykai, jie buvo juokingi, bet kai man pavyko suvaidinti porą vaidmenų, kurie laimiai buvo dramatiniai, tai staiga ėmė patikėjo, kad tas turuliukas gali būti kažkoks tai ir nelabai prognozuojamas, ne vien tik juokingas. Tai iš tikrųjų man labai daug davė tos studijos ir žinoma, aš netapau aktorių ir netapau teatralų, bet jūs žinote, apie muzikus yra sakoma taip, kad muzikos studijos nebūtinai turi paversti tave muzikantų, tu tampi gerų muzikos klausytojų. Tada paverčia kvalifikuotų, taip sakant, muzikos klausytojų. Mane teatro studijos pavertė gerų, dėkingų, kvalifikuotų teatro ir kino žiūrovų. Tai va tada ir tęsiam, norėjau paklausyti, ką jūs laikytumėte, čia irgi vėl toksai gal iš asmenės pusės ir to pačiu iš plataus begalinio bendro išsilavinimo ir panašiai. Lietuvos teatriniam pasaulyje, ką galėtumėte laikyti autoritetais ir kodėl manytumėt, kad jie būtų autoritetai, galbūt režisieriai kažkokie, galbūt praktiškai su jais supažinio, gal su jų darbais? Jūs žinote, tai yra labai įdomu, kad aš buvau labai jaunas, tai šitie žmonės buvo nutolę, jie atrodė legendos visiškos. Mano jaunystėje, tarkime, Jonas Vaitkus ir Kauno dramos teatras, jau ką čia kalbėti apie Jurašą, kuris buvo legenda tuo metu tiesiog. Bet susidūrimas su Jono Vaitkaus teatru be abejo, Miltinis buvo legenda, mes matėm jau Panevėžio dramos teatrą tada, kada Miltinio nebebuvo, bet mačiau scenoje Donatą Banionį. Tikrai tai padarė stiprų įspūdį labai. Tai buvo legendas, be abejo. Aš žinau jau to žmonės ir ar Vilniuje kalba eitų apie Henriką Pancevičių, ar kalba eitų apie Joną Vaitkų Kaune, ar apie Miltinį. Bet tai buvo legendos. Atrodė, kad aktoriai ir režisieriai yra nežemiškos būtybės. Situacija keitėsi. Aš suaugau, dalis tų žmonių man patys dėstė. Mano dėstytojas buvo Vytautas Anužis aktorius, tikrai geras įdomus aktorius ir griežtas, bet man labai daug davęs teatro pedagogas. O vėliau taip atsitiko, kad aš pradėjau bičiuliauti su teatro pasauliu. Ir tarkime, vienas iš labai talentingų žmonių, pasaulinio garso režisierius, Oskaras Koršunovas, yra režisierius, su kuriuo aš turėjau laimės padirbėti kartu, kada jis statė įstabėje ir graudžiąją istoriją apie Romeo ir Džiuljetą. Aš buvau konsultantas ir aktoriam tiesiog pasakojau apie Šekspyrą, Renesansą. Tai va, buvo labai įdomu ir ką aš galiu pasakyti? Žinot, man buvo labai įdomu matyti, kaip dirba dabar garsus aktoriai. Kai tu matai, kaip repetuoja labai talentingi aktoriai, tokie kaip Dainius Kazlauskas, Arūnas Sakalauskas, Dainius Gavenonis, ir kiti, tikrai tai yra labai, Rasa Samuolytė, galėčiau tęsti sąrašą, visus tos, kuriuos mačiau, arba Giedrius Savickas, tai yra be galo įdomu matyti ir lūšta labai stereotipai. Vienas dalykas, kai jūs matai televizijoje ir visiškai kas kita, kai tu matai iš tikrųjų jos scenoje ir dar jauti, kaip su jais dirba Krušunovas. O kadangi aš teoriškai suprantu, ką reiškia mezenscenuoti ir sujunginėti scenas, tai kai aš šitą pamačiau, aš turiu pasakyti, pasijutau labai laimingas. Man buvo labai įdomu tai stebėti. Man patinka Lietuvos teatras. Aš manau, kad Lietuvos teatras yra unikaliai aukštų lygio, nepaprastai. Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje mes turime pasaulinio lygio aktorių, režisierių. Man patinka tai, kad nedidelėje mūsų Lietuvoje yra tokie skirtingi talentai kaip Koršunovas ir Gintaras Varnas. Jie yra visiškai skirtingi. Yra Rimantas Tuminas, yra genialusis Nekrošius. Man patinka tai, kad lietuviai gali pakerėti pasaulį, kad Nekrošius yra tikras herojus Italijoje, tikra kultūrinė sensacija, o Tuminas Maskvoje. Man patinka, kad jie taip įdomiai dalyjasi erdvė savotiškas ir turbūt ir Lietuvoje jie turi savo salelės tokias gerbėjų. Tai man visą tai be galo patinka ir man atrodo, kad Lietuvos teatras yra tokia unikali kombinacija. Čia yra kažko tai be abejo iš rusų teatro, neveltui daugelį tų žmonių mokė rusų teatro pedagogai. Bet kita vertus, Lietuvos teatras yra ir unikaliai savitas. Ir man buvo labai įdomu matyti, kaip vieną iš Koršunovo spektaklių vaidino rusų aktoriai pažiūrė, tame tarpe garsusis Aleksandras Kaliarinas. Ir žinot, buvo labai įdomu, aš mačiau visiškai kitokius aktorius. Tu matai didžiulį skirtumą ir tai buvo įdomu. Ir netgi, kai aš po daugelio metų pamačiau savo meilę seną, aktorių, kurį aš dievinau kine, tai Sergejus Jurskis. Aš pamačiau jį Vilniuje ir aš taigi supratau, kad dabar kai kurie lietuvių aktoriai už į sceną atrodytų įtikinamiau ir geriau. Kitaip tariant,
Viena vertus tiek geras Lietuvos teatras ir tiek stiprus aktoriai, kita vertus, tu turi suprasti, kad tu negali gyventi vien tik tai savo atmintim ir nostalgijoje. Aš galėčiau minėti, žinot, vos nesu aš ir akį savo mylimus aktorius, bet aš puikiai suprantu, kad kasdien nuolat atsiranda vis naujų talentų, jie yra fantastiški aktoriai. Ir, žinot, man buvo labai labai netikėta ir keista, kai man atrodė, kad iš principo aš tiek myliu, tarkim, Amerikos aktorių tarp, jeigu leisite peršokti. Man atrodė, kad aš tiek myliu Deniro, Robertą Deniro arba Gina Hackmaną, kad man atrodė, nu, joks amerikiečių aktorius man niekada jokio įspūdžio ir nepadarys to būdų. Arba Jonas Malkovičius, kurį taip pat labai myliu. Bet aš gerai prisimenu, kaip buvo, kada ėmiau ir pamačiau netikėtai man mažai pažįstamus aktorius, kurie vaidino fantastiškai tiesiog. Aš prisimenu, buvo vaidmenų, kurios vaidino tikrai ne pirmojo tarsi ryškio žvaigždės, bet jie vaidino nuostabiai tie aktoriai. Ir kitaip tariant, tai manyje pasėjo tokią labai labai stiprią abejonę, kad ar verta pervertinti kartai savo tą prisirišimą prie to, kad tu prisimeni. Teatras yra labai gyvas pasaulis. Jis ir moko mus to, kad tu nuolat turi įžvelgti ir suprasti, kad iš tikro jis yra labai labai gyvas ir nuolat kintantis. Labai grįžiai jūs pasakėte, bet pastaruoju metu, ne pastaruoju metu, tiesiog vieną kartą, čia kaip tik, bet prieš mūsų pokalbį man teko išgirsti gana keistą citatą. Čia galbūt žmogus, tas citatos autorius, dabar aš net nežinau. Ir galbūt irgi galėtumėt pasakyti, pakomentuoti šiek tiek, kaip jūs manot, kodėl Lietuvio galvoje, jūs žinot Lietuvos teatrą, kultūrinį gyvenimą, ir būtent Lietuvio galvoje gimė tokia idėja, nes turėjau tokį pokalbį, kur žmogus pasakė, kad teatras tai yra valstybės valdymo forma. Kaip manot, ar turi pagrindą tokios idėjos ir iš visų? Žinote, čia klausimas yra tiesą sakant beveik filosofinis, todėl kad jis yra susijęs su režisieriaus darbu. O režisieriai yra iš tikro žmonės gana skirtingi ir neretai pavojingi. Todėl kad mes žinom, kad yra talento tam tikra atmaina, kuri būtų galima apibrėžti kaip valdinga ir galbūt žmonija nelabai mylinti talentą. Būna ir tokių. Teatro pasaulyje, nu, te atleidžia man visi teatralai, bet beveik vieša paslaptis buvo, kad nepaprastai talentingas, bet pakankamai negailestingas žmogus buvo Miltinis. Tai buvo vieša paslaptis. Toks pat negailestingas Maskvoje buvo Liubimovas, prieš kurį tą ganką sukylo, netgi aktoriai. Neapsikentė, nors nepaisant despotizmo, buvo genialus režisierius. Buvo režisierių, kurie tiek netikėjo žmogaus ribotumu, kad galų gale perėjo prie darbo su tiesiog su lėlėm. Ir perėjo, tai buvo su Gordono Kreigo atveju Anglijoje. Jie tiesiog, arba Gastonas Baty Prancūzijoje, jie tiesiog perėjo prie, jie manė, kad žmogus yra prasta medžiaga. Tiesiog. Ir yra kitoks talentas. Yra režisierių, kurie yra nepaprastai atleidžiantis, šilti, pedagogiški. Ir žinot, tai yra tokia labai labai keista profesija. Man atrodo, lygiai taip pat kaip ir pedagogų tarpe. Būna profesorių, kur matyt, jūs jaučiate, kad tai yra nepaprastai gilus, protingas žmogus, bet iš jo nespindi, taip sakant, nespinduliuoja jis meilę žmonijai, ar ne? Žmogus, kuris gana negailestingai ironizuoja kitus, kiek mažiau save, arba gerokai mažiau save. Ir jūs turbūt jaučiate, kad tokį žmogų gerbtumėte labai, bet didelės meilės jis nepažadina. Ir yra kitas talento visiškai būdas ir savęs atverimo kelias. Yra talentingų ir žmonės mylinčių žmonių. Gerų pavadinkim. Va tokių ne juodųjų riterių, o baltųjų riterių, kurie myli žmonės ir jokių būdų iš to jų gerumo arba švelnumo jokių būdų nesklinda jums įtarimas, kad tai yra talento kompensacija. Trūksta kūrybingumo, dėl to jie kompensuoja gerumų šitą. Ne, ne, ne. Jie yra labai gilus. Tai yra pavyzdžių pačių įvairiausių. Būdavo negailestingų režisierių, būdavo labai labai gerų, pedagogiškų, šiltų. Ir man labai sunku pasakyti, bet mintis, kad teatras gali būti traktuojamas kaip tam tikra valdžios laboratorija, aš suprantu šitą. Todėl, kad nėra kito meno, kuriame svetimos valios palaužimas sukurtų stebuklą. Menininkai turi palaužti medžiagą. Daugeliu atveju, žinote, Michelangelo klasikinės apibūdinimas, kad tu tiesiog imi akmenį ir nuskeli nuo jo viskas, kas nereikalinga. Kitais atvejais, vis tiek tai yra kova su tam tikra materija. Rašytojo atveju su kalba, su žodžiais, su atmintim, su žmonių charakteriais. Dar paprasčiau, tai yra plastikos menuose, vizualiniuose menuose. O va, su ko kovoja režisierius teatre? Su valia. Su protingo, talentingo žmogaus valia.
Ir kaip pagalvoju, yra tokia Stanislavskio frazė, kuris skamba kraupokai, bet joje slypi tiesa. O ta frazė yra tokia, kad teatras stovi ant sugriautos savimylės pamatų. Tai spręskim patys kartais, ar nėra teatre to dramatizmo, kada tu matai spektaklį, tau gniaužia kvapą, bet tu suvoki, kad tie žmonės ambicingi, išdidų scenoje, jie nugalėjo save. Jie leido, kad iš jų išpeštų, ištrauktų, ko galbūt jie nenorėjo, kad iš jų ištrauktų. Čia lygiai taip pat, kaip matyt, psichologai arba psichoterapeutai grupėse, tam, kad jie perprastų visą tą emocijų pragarą, su kuriuo dirba, jie patys turi leisti, kad iš jų ištrauktų tą, ko jie nenorėtų patys savyje matyti, taip ir su aktoriaus profesija. Man atrodo, kad teatras yra kažkuo tai žiaurus, nuostabus menas, bet man jis atrodo visada žiaurokas menas. Yra tokia nuomonė apie renesansinius politikus ir mąstytojus, jis skamba labai įtikinančiai, apie Makiavelio epochos žmonės, kad tai buvo tarsi protingi vilkai. Skaitė Dantę, buvo labai apsišvietę, žavėjosi Leonardo tapybą, bet politikoje buvo žiaurus. Tokie protingi vilkai, galima sakyti. Man atrodo, kad teatras yra nuostabiausias ir sykių žiauriausias menas savaip. Ir pabaigai tada norėčiau paklausti tokį, gana gal apibendrinantį klausimą, apskritai žvelgiant į kultūrą, kultūros santykių ir tai, kas galbūt vyksta dabar Lietuvoje. Čia tiesiog teko, Lakanas yra apie geismo sukūrimą rašęs, aš matau save kitame ir kitą save mato manyje. Kaip man atrodo, tai galima pasakyti apie Lietuvos ir užsienio kultūros santykių. Apie teatrą turbūt kažkiek galima, tai, ką tu matai scenoje ir tai, kas tu esi. Bet ta globaliaja prasme, apskritai savęs matymą kitame ir galbūt iš to kylančios kažkokias tai keistas ir beprecedentės, bet nebūtinas diskusijos, kaip buvo su rusofobijos, su rusų kultūros baime. Baime kitame pamatyti tą, kas netyčia tavo silpnybės, obsesijos atvers praeitį, kurios tu gėdijas truputėlį. Be abejo, tai yra trauminės patirtis. Aš manau, kad tai iš trauminių patirčių gimsta apskritai baime. Jeigu tu bijai, kad tavyje pasirodės dalykai, kurie galų gale tave atvers kaip silpnesnė būtybė, labiau pažeidžiama, negu tu norėtum save eksponuoti, tai tie dalykai iš tikrųjų yra sunkus labai. Mes visada norime pasirodyti viešumoje besišypsantis, stiprus ar ne, lydimi kažkokių tai mum palankių apkalbų, legendų tam tikrų. Bet teisybė yra tokia, kad yra mus žeidžiantis dalykai. Visada apie kiekvieną žmogų mes surasime tam tikrą informaciją, kuri nuvys šypsena nuo jo lūpų. Jam skaudins. Yra skaudančių dalykų visada, kiekviename žmoguje. Man atrodo, kad socialinė prasme yra kažkas patologiško, norė pasakyti tas žiaurybės, žeisti žmogų. Bet kita vertus yra traumos ir tas kitas mechanizmas, kada tu bijai, kad tai bus pamatyta, sužinota, ir tu mėgini griebtis prevencijos. Užsipulti situaciją, kad tik tai ji neleistų iš tavęs išeiti tam dalykui, atsiverti. Tai man atrodo, kad yra daug tų dalykų dabar. Mes gėdijamės kai kurių savo praeities faktų, mes gėdijamės labai daug ko, ir man atrodo, kad mano kartai tai yra taip pat didelė dilema. Nes daug kas gėdėjasi komjaunoriškos praeities, konformizmo, prisitaikymo, karjeros tam tikrų kelių, kurie buvo susiję su praeitim. Gerokai mažiau dramų patiria jauni žmonės šiandien. Jie gimė vis tiek laisvoje šalyje ir man atrodo, kad situacija yra gerokai kitokia. Bet iš tikrųjų, dažnai noras perrašyti biografiją, noras save pateikti kitokį, yra labai skausmingas, dramatiškas, besikeičiančios visuomenės ženklas. O ypač dar nedidelį Lietuvoje, kur žmonės gan gerai žino vieni kitus. Kalbėkim atvirai, mūsų šviesuomenė gan gerai pažįsta vieni kitus. Nėra čia jokių didelių paslapčių. Ir žmonių noras sukurti savo naujas legendas, naujas biografijos, jis yra žmogiškai labai suprantamas. Bet kada pradeda ryškėti vienas kitas nemalonus dalykas, tai gimdo agresyves tokias formas ir be abejo tam tikrus užsipulimus. O tai, kad neretai globalinėje tikrovėje, pasaulyje mėginama išvelgti savo atvaizdą, yra tiesa, bet tame slypi pavojai. Todėl, kad pasaulis daugeliu atveju yra aklas ir kurčias. Jame nėra jokių veidrodinių efektų. Mums atrodo, kad mes matom save, o iš tikro mes praleistume daugiau laiko kitoj visuomeniai ir suprastume, kad žiūrėdami į švedų gyvenimą, aš nekalbu apie labai tolimas kultūras egzotiškas, aš nekalbu apie Bali, apie Mali, apie Zimbabvę, aš kalbu apie gan panašias į mūsų visuomenės, kurios iš tikro yra labai skirtingos. Labai skirtingos. Ir tada ta iliuzija sudūžta.
Tu pagyveni Belgijoje arba Švedijoje ir tu supranti, kad ten yra tokio dramatizmo ir tokių užslėptų konfliktų bei įtampų, kad mūsų įtampos yra kitokios visiškai. Ir mes jokių veidrodinių atspindžių ten nepamatysime. Ir pasakyti, kad Belgija dabar, tarkim, patiria moralinį dekadansą, nes yra taip, ir tai jau pas mūsų ateina. Kvailystė, čia yra, žinote, tokie matyt, mėginimai pasaulį paaiškinti iš kelių laikraštinių frazių ir taip. Ačiū Jums labai. Dėkui. Tradicinė dalis, po kurios klausimai, jūsų klausimai, tai yra vakaro personos paskaita dalimi. Dėkui, žinoma, aš iš karto keliuosi, todėl, kad kalbėjimas sėdint man apskritai yra keistokas truputėlį, bet jau kada reikia kalbėti, tarsi vadinant šitą ar paskaitą, tai jau leiskite tada pasistengti neilgai, greitai, bet tokia tarsi mums mažytę paskaitėlę pasiūlyti. Apie ką kalbėti? Aš žinojau, kad bus paskaita. Nepaisant to, kad nuostabus renginys visas yra iš tikrųjų kupinas siurprizų malonių, bet kai ką žinojau. Aš žinojau, kad reikės skaityti trumpą paskaitėlę. Aš noriu labai trumpai pasidalinti su jumis dalyku, kuris man pačiam yra įdomus dabar. Aš sakyčiau, kad tą dalyką būtų galima įvardinti kaip nežinomybės arba paslapties žmoguje magija. Mes gyvename racionalistiniai kultūroje, kurioje iš tikrųjų, man atrodo, jau daugiau negu 100 metų buvo tikima labai giliai, kad ne tik pasaulį galima paaiškinti, kad galima paaiškinti racionaliai ir patį žmogų, žmonių santykius. Ir mes žinome, kad iš šito projekto gimė faktiškai visa mūsų modernioji savimonė. Tokie mokslai kaip sociologija, tokie mokslai kaip antropologija. Apskritai socialiniai mokslai, psichologija, jie yra pagrįsti prielaida, kad žmonių santykiai ir žmogaus gyvenimas yra racionaliai išanalizuojamas. Ir aš to jokių būdų nenoriu paneigti, todėl kad iš tikrųjų protas ir žmogaus galimybė intelektualiai, prasmingai pasakoti savo gyvenimo istoriją arba analizuoti bei filosofiškai apmastyti savo epochą yra tai, kas mane kelia abejonių. Bet tuo pat metu su laiku supratau, kad egzistuoja vienas galingas impulsas, kuris priešinasi visam tam. Tas impulsas vis dėlto mums byloja, kad yra kažkokia tai paslaptis kiekvienoje gyvenimo formoje, kiekvienoje situacijoje, kiekviename epizode, tai, ko mes nežinome. Ir galų gale netgi pačios rafinuočiausios mokslo teorijos pasijunta bejėgės, kai kada paaiškinti tas situacijas. Mes niekada nesužinosime, kaip civilizuočiausioje Europos tautoje kilo režimas, kurio baisimės iki šiol – nacizmas. Mes iki šiol racionaliai nepaaiškintume, kaip kilo faktiškai šetono valstybė, kuri buvo sukurta Stalino Rusijoje. Nepaisant to, kad tai buvo šalis, kurios kultūra ir literatūra pavergė visą Europą. Mes negalėtume paaiškinti daugelio kitų dalykų. Mums būtų neaišku, kaip buvo galima apskritai tokio racionalumo kultūroje grįsti ekonominį gyvenimą karais. O Europos ekonominis gyvenimas daug šimtmečių buvo grindžiamas karais. Tiesiog. Tai būtų labai neteisinga manyti, kad karai buvo viso labo tik tai religiniai konfliktai, konfesiniai karai. Ne, jie buvo labai racionalus ekonomikos plėtojimo būdas. Visa ispanų konkista buvo nekas kita kaip sidabro būtinybė karališkajam iždui. Ir iš to kilo gana baisus dalykai ispanų politikoje. Ir va, klausimas, kiek mes pažįstame iš tikrųjų žmoniją ir kiek mes galim pažinti žmogų. Gal pradėkime nuo to, kad epocha, kuri siejama su žmogaus pažinimu, renesansas, pateikė visiškai priešingą impulsą – idėją apie žmogaus nepažinumą. Mes žinome, kad Jakobas Burchartas, šveicarų istorikas ir filosofas, yra nukalęs tokią frazę, kad renesansas tai buvo žmogaus ir pasaulio atradimas. Na, jis be abejo turėjo vieni geografinius pasaulio atradimus ir taip pat renesansinę, didžiąją, galima sakyti, visą antropocentrinę kultūrą, kuri atrado žmogaus fizinį grožį, žmogaus harmoningumą. Bet va, tuo pat metu iškyla idėja apie tai, kad mes nepažįstam žmogaus ir pirmiausia nepažįstam pačių savęs. Ir vienas iš poetų, kurie yra tapę mano mylimiausiais poetais, tai yra tokia fatališka meilė, aš tuo metu nemokėjau prancūzų kalbos ir skaičiau viską tik tai vertimų pavidalu. Lietuviškai to vertimo buvo labai nedaug, teko skaityti
rusų kalba, rusų vertimai buvo labai geri. Vėliau pamėginau angliškai, bet nusivyliau, kadangi anglai prancūzų poeziją vertė prastai ir tikrai neprilygo net iš tolo rusų vertimo menui. O kalbu aš apie poetą François Villoną, kuris gimė 1431 metais ir kurio pėdsakai Prancūzijoje išnyksta 1463. Būdamas 32 metų, man kažkada tai vaikystėje atrodė, kad tai jau kaip ir nugyvenęs nemažai metų žmogus. Bet jūs žinote, vaikas yra būtybė, kuriai 25 metų žmogus atrodo labai suaugęs, o 35 metų žmogus atrodo senis, o 50 metais tai toks, kad apskritai tiek negyvenama. Tai man atrodė, kad 32 metų yra labai daug, o dabar suvokiu, kad tai buvo beveik berniukas, kuris parašė labai nedaug, galėjo parašyti daug genialių kūrinių ir kurio gyvenimas arba nutrūko muštynėse. Jis papjovė kažkur tai, kadangi jis buvo mušeika ir nusikaltelis, arba jisai paprasčiausiai prasigėrė, arba mirė nuo venerinės lygos. Tai buvo genialus poetas, kurį užaugino kunigas, jo tikroji pavardė buvo François Moncorbier, o Guillaume Villon tai buvo kanauninko pavardė, kunigo, kuris jam davė savo pavardę, Villon. Ir šitas žmogus apstulbino Paryžių tuo, kad buvo labai geras studentas, įstojo į Sorboną, studijavo klasikinius menus, šiandien pasakytume humanitarinius mokslus, tapo bakalaurų, netrukus netgi licencijatų, o licencijatas buvo labai aukštas laipsnis. Aš noriu pasakyti, dabar mes jo neturime Lietuvoje, o kažkada licencijatas tai buvo jau galimybė, kurią universitetas suteikdavo tau ginčytis su mokslininkais. Tu buvai ne vien išsilavinęs, bet licencijatas reiškia praktikavimo galimybę. Nori gali rašyti knygas, nori gali eiti į teismą dirbti, tai buvo toks jau labai platus, galima sakyti, galimybių laukas. Jis buvo licencijatas, jis tobulai mokėjo lotynų kalbą, bet, kaip ir Dante, atsisako rašyti lotyniškai. Dante parašo savo visą trilogiją, dieviškąją komediją, parašo gimtąją Toskanos tarme. Villonas, tobulai mokėdamas lotyniškai, viską rašė prancūzų kalba. Ir faktiškai tapo beveik prancūzų literatūrinės kalbos tėvų. Panašiai kaip Šekspyras tampa turbūt anglų kalbos tėvų savo genijos dėka, o Puškinas rusų kalbos tėvų moderniajam pasaulyje. Kuo jis buvo ypatingas? Jis buvo panašus į poetus, kurie buvo vadinami vagantais. O vagantai buvo klajojantis poetai, kurie būdavo išmesti iš dvasinių akademijų. Kitaip tariant, klierikais jie netapdavo, nepavykdavo jiems tapti kunigais, jie dažniausiai per daug girtokliaudavo ir mylėjo gyvenimą, dėl to būdavo pašalinami ir gyvendavo smuklėse, daug girtokliaudavo, rašė lotyniškai, tobulai mokėjo lotynų kalbą. Jūsų žiniai, vienas iš tokių vagantų, pašalintų iš dvasinės akademijos, sukūrė nemarų kūrinį Gaudeamus Sigitur, kuris tapo akademinio pasaulio himnu. Tai buvo vokiečių vaganto kūrinys. Tai va, įdomu, kad Villonas vagantų netapo. Jis mokėjo tobulai lotynų kalbą, bet rašė tik prancūziškai. Dar daugiau, jis rašė dviem kalbom. Jis rašė argo, kitaip tariant, chuliganų, nusikaltelių, sukčių kalba ir jos nesuprato aukštuomenė. Tai buvo jo meilės prisipažinimai storuliai Margo, garsiausiai kurtizaniai Paryžiaus. Tai buvo panašus dalykai, apie muštynės, nuostabus eilėrašiai. Bet šalia to gimė jo sukrečiančio grožio poezija. Ir 15 amžiuje jis pradėjo rašyti eilėrašius, kurie atrodė pranokę savo epochą 2-3 šimtmečiais. Juk reikalas tas, kad tuo metu poezija buvo gana proginė. Ir rūmų poetai rašydavo, eksploatuodami tuos formatus arba tas formas, kurios labai įrėmindavo poetą. Sonetas tai buvo apie meilę, tu turėjai kartoti daugmaž Petrarką, kartoti soneto formą. Ir jeigu pamenate, skaitytumėte Cervanteso Don Quixotą įdėmiai, tai pajustumėte, kad yra išsityčiojama jau iš soneto rašytojų ir poetų, nes sonetas patyrė bankrotą jau jo laikais. 17 amžyje visi rašė sonetus, kas netingėjo. Tai Villono laikais visi rašė, kas netingėjo irgi meilės lyriką arba panegyrinę poeziją. Ir staiga šitas žmogus parašo stulbinančio grožio poeziją ir ją pripažįsta kunigaikštis. Hercogas Karolis Orleanietis. Jisai savo rūmose steigdavo poetų turnyrą. Ir tam poetų turnyre turėdavo dalyvavę poetai parašyti gražiausią eilėraštį paradokso principu. Turėdavo būti dvi nesuderinamos temos, iš jų turėjo gimti geriausias eilėraštis. Villonas parašė eilėraštį, kuris tapo paminklu savęs nesuvokiančiam žmogui. Tai buvo baladė parašyta Blois varžyboms.
Įdomu, kad tą eilėraštį nuostabiai gražiai į lietuvių kalbą išvertė vertėjas, kurio didžiausiai lietuvių vertėjai nelaiko buvus vertimo virtuozų – Aleksys Churginas. Jį gana kritiškai žiūri patys geriausi vertėjai, įskaitant Tomą Venclovą, bet kai ką jis išvertė sėkmingai. Bodlerą jis vertė gana gražiai ir visiškai, mano manimu, gražiai išvertė eilėraštį, kurį aš jums noriu perskaityti, todėl, kad tai yra tikras stebuklas. Po to eilėraščio Vijonas buvo pripažintas Karolio Orleaniečio genijum ir kada jį įmetė į kalėjimą netrukus, o jis sėdėjo ne kartą. Laukė ir mirties bausmės ne kartą, bet jam pavykdavo, vis jo vis pasigailėdavo. Tai vieną kartą Karolis Orleanietis jį išsuko iš kalėjimo tiesiog. Jam skaudėjo širdį, matant, kad šitas latras gali būti pakartas Paryžiaus teismo. O eilėraštį jis parašė tokį. Tema iš troškulio aš mirštų prie šaltinio. Ir eilėraštis skamba taip. Iš troškulio aš mirštų prie šaltinio. Prie pat ugnies man šalta ir žvarbu. Lyg ištrimi man traukiu į gimtinę. Tarytum driskiu salkanas drebu, nors vaikščioju karališkų rūbų. Aš raudu ir pro ašaras kvatoju. Aušros ilgiosi keikdamas rytoju. Gedram dangui dairausi debesų. Atgabęs galę aš jėgų nustoju. Milojamas ir ujamas visų. Man geras patarimas kelia baimę. Melagio žodžiais aš tikiu šventai. Tuo, kas yra suprantama savaime, įmu aš abejoti neretai. Akis atmerkęs aš mėgų kietai. Gulėdamas bijau įkristi duobę. Aš polu tą, kuris mane priglobė. Linkiu labos nakties, kai dar šviesu. Tu šiam kapšikas dieną ieškau lobio. Milojamas ir ujamas visų. Nesivaikydamas pasaulį nieko, vaikausi pelno. Be jokios naudos. Bičiulį, kuris mane bedoj palieka, tikrų draugų laikau aš visados. Atskirti gryną tiesą nuo klastos ir juodvarnį nuo gulbės aš nemoku. Nelaimės valando iš džiaugsmo šoku. O laimė nepatenkintas esu. Aš daug žinau, bet išmanau mažoką. Milojamas ir ujamas visų. Kilnus valdove, tebūnė man leista prisipažinti, jog nerandu savo vaisto. Kuris padėt galėtų iš tiesų. Deja, esu aš būdo baisiai keisto. Milojamas ir ujamas visų. Štai toks eilėraštis, kuris nuskambėjo kaip stebuklas. Ir žinot, nuo tų dienų, kada Vijonas tapo mano mylimu poetu, Driskius, Valkata, kaip aš jau minėjau, kurio pėtsakai išnyko, jisai buvo nuteistas mirties bausme ir vėl jam pavyko, Paryžiaus teismas pakeitė mirties bausmę ištrėmimu. Dingo jo pėtsakai ir niekas apie jį nieko nežinojo. Vėliau jį prisiminė tik tai François Rabelais savo Gargantiuar Pantagriuelyje, jis mini trumpai François Villon. Bet kas įdomu, jisai iškėlė va tokį impulsą renesanso epochoj, kurioje žmonės didžiavosi tuo, kad gali įskaityti neoplatonikų simbolius. Čia jau profesoriaus Gintauto Mažeikio siužetai. Renesansinė simbolika, įvairiausiai ezoteriniai dalykai, Florencijos humanistai, kurie didžiavosi tuo, kad mokėjo aramėjų kalbą. Galėjo išversti Zoharą, galėjo domėtis kabalistiką, žinojo daugybę dalykų ir tikėjo matematikos gale ir simboliniam sistemam. Ir šita epocha pagimdė visiškai kitą idėją apie tai, kad pažinti žmogaus yra neįmanoma. Ir gal ko gero netgi baisus pavojus žmonijai slypi ambicijoj iki galo pažinti žmogų. Ir man atrodo, kad iš tikrųjų didžiausiam mene, man atrodo, labiausiai sukrečianti patirtis ateina būtent iš intuicijos, kad mes kažko niekad nesužinosime. Yra žmoguje tai, ko mes niekad jame nesužinosime. Ir ta idėja slypi ne tik tai tragedijose. Kada žmogui nusižudžius, tu pagalvoji, kad jis neturėjo to padaryti, tu tarsi pažinojai jį. Pasirodo, tu nepažinojai jo. Yra tai, ko mes nežinome žmonėse. Ir baisinė sąmonė manyti, kad egzistuoja teorijos, kurios iki galo paaiškintų žmogų, jo pasirinkimus ir jo laisvę. Ir žiūrėkite, kai mes mėginame dabar kažką tai pasakyti apie dalykus, kurie atrodo paslaptingi. Kada kalbam apie Leonardo da Vinci, pasaulis dažniausiai rinkęs kartoti ir manau, kad pavertė pop kultūros dalim Mona Lisa. Kada pamatai Luvre turistų minės, ypač japonų, kurie įvairiom pozom, net tiltelių fotografuoja Mona Lisa, pagalvoji, kad tai yra tiesiog pop kultūros dalis šiandien. Bet iš tikrųjų, Monos Lizos šipsena gal net nėra ta paslaptis. Paslaptis lypi visai ne ten.
Ja mėginta įminti daug kartų, vienas anglų medikas nustatė, kad jį laukėsi tuo metu greičiausiai Gelumbės pirklio žmona, kad rankų padėtis iš jos, taip sakant, pozicijų byloja, kad jį laukėsi ir taip toliau. Panašiai iš čia galbūt moteriška paslaptis. Man atrodo, kad tos teorijos yra naivės. Mėginimas paaiškinti Ofelijos paslaptį moksliniais metodais, Hamletą tyrinėjant, arba mėginti paaiškinti Džokondos paslaptį būtų kvailystė, bet dar didesnė paslaptis slypi, man atrodo, kitame dalyke. Kad iš tikrųjų tapytojai kai kada įamžindavo žmonės, kurie absoliučiai nieko nereiškia pasauliui. Man atrodo, tai yra viena iš paslapčių. Nieko nuostabaus nėra įamžinti labai turtingą žmogų. Mes žinome, kad viduramžių renesanso triptichose vadinamieji donorai, tie, kurie užsakydavo paveikslą, jie yra įamžinti tarp šventųjų kažkur, tai jie atsiranda biblijinėse siužetuose, žmona su dukterimis tarp šventų Barboros, Kotrynos, vyras tarp šventų Petro, Povilo, Jeronimo ir taip toliau. Bet tu įamžink žmogų, kuris absoliučiai nežinomas visiškai. O tokių nežinomų žmonių, man atrodo, kaip tik galerija būtų pati įspūdingiausia. Žmonės, apie kuriuos mes nieko nesužinosime. Man atrodo, vienas iš labiausiai perskrodžiančių minti dalykų kultūroje yra, kada tu matai Botičelio, arba Karavadžo, arba Filipo Lipio paveikslą, ir jis vadinasi tiesiog merginos portretas, arba vaikino portretas, arba nepažįstamojo portretas. Man atrodo, kad tas nepažįstamasis yra galinga kultūros metafora. Žmogus ir yra nepažįstamasis. Žmogus kultūroje yra nepažįstamasis. Ir man atrodo, kad daug saviapgaulės būdų kyla tada, kada mes manom, kad visa tai gali būti paaiškinta. Aš puikiai suprantu, kad šitas žanras, kuriuo aš pavojingai ėmiausi, man niekaip neleidžia išplėtoti paskaitos iki akademinio formato, kuriame turėtų ateiti įrodymai, egzemplifikacija, pavyzdžiai, istorinė tam tikra išklotinė. Dėl to leiskite eiti į finalinę dalį, tam tikrą moralą, kuri paverčia mano paskaitą greičiau pasakėčia. Kažkokia tai. Tai šita pasakėčia apie Europą galėtų baigtis jau daugiau literatūrinė intuicija. Man, kai aš buvau jaunas žmogus, atrodė, kad man labai patinka rašytojai, kurie yra filosofiški, intelektualūs. Na ir aš persirgau tom ligom, matyt, kuriuom persirga daugelis jaunų skaitytojų, įsimylėdamas Hesę kažkada, tai ir panašius autorius, Bilduk romaną vokišką. O vėliau man pradėjo patikti visiškai kitokio tipo rašytojai ir supratau puikiausiai, kad būdamas pats teoretikas, būdamas filosofijos dėstytojas, aš visiškai nenoriu filosofą matyti rašytojo kūryboje. Mane kaip tik domina ta rašytojo paslaptis. Ir aš pradėjau suprasti, kad kokie nors trumpi ir dieviški Hemingvėjaus sakiniai mane, kaip sako jaunimas, veža daug labiau, negu labai rafinuoti pasažai iš tokio kvazi filosofinio kūrinio. Ir aš supratau, kad iš tikrųjų gera literatūra kaip ir menas lygiai taip pat turi savyje tą nepaaiškinamumo substanciją. Yra kažkas tai, ko neįmanoma paaiškinti. Ir ta dalyka man tobulai yra kažkaip tai surezonavęs ir pakartojęs mano mylimas rašytojas. Aizekas Bašėvis Singeris. Labai nevienodai vertinamas žydų rašytojas, kuris gimė Lenkijoje, suspėjo pabėgti į Ameriką ir nematė katastrofos visos antro pasaulinio karo, bet jo visas gyvenimas buvo pagristas nostalgija, baisė nostalgija Lenkijai, savo gimtajam miesteliui ir tam, ką jis matė vaikystėje. Ir jis mėgino prisiminti, tai buvo literatūra kaip lėta atmintis, kaip Platono anamnezė beveik. Ir kas įdomu, kad Singeris yra du kartus pamėginęs pagrįsti idėją, kurią aš mėginu išrutulioti apie žmogaus nepažinumą, kuris vadina stebuklų žmoguje. Tai vieną kartą jis yra pasakęs apie literatūrą, tiesiai šviesiai, kad literatūra neturi mėgdžioti filosofijos ir mokslo. Literatūra neturi būti per daug intelektuali. Kad literatūra, sako Singeris, gimsta iš supratimo, kad priežastingumas tėra kaukė ant likimo veido. Jo žodžiai, kuriuos aš labai mėgstu, kad priežastingumas tai yra kaukė ant likimo veido ir kad galų gale egzistuoja paslaptis, kurios mums nelemta sužinoti. Paslaptis žmoguje. Ir vienas iš jo kūrinių, kurie man labai patinka ir aš juo baigsiu, tai stebuklai. Jis taip ir vadinasi stebuklai. Jisai aprašo vieną jauną žmogų. Aš spėju, kad tai yra labai autobiografinis kūrinys, todėl kad visiškas pamišimas dėl moterų, kuris ten yra aprašomas, buvo būdingas pačiam Singeriui. Jis pas buvo visą gyvenimą neįsivaduojantis iš visų savo, pavadinkim, obsesijų dėl moterų. Ir ten yra rašoma apie žmogų, kuris laimingai lieka gyvas.
jis likęs gyvas per holokaustą, negali suprasti, kaip jis liko gyvas. Kodėl? Kodėl galbūt už jį daug labiau verti gyvenimo žmonės žuvo, o jis liko gyvas? Ir jis mėgina paaiškinti tuo, kad Dievas buvo su juo labai keistu būdu. Jam sekėsi situacijose, kuriuose turėjo nesisekti. Pavyzdžiui, jis pradėjo studijuoti filosofiją Varšuvos universitete, už jį buvo daug gabesnių studentų, kurie puikiai žinojo filosofijos istoriją, o jame visą laiką buvo didelis gabalas šarlatano ir diletanto, kuris žinojo gabalus, fragmentus, bet niekad nebuvo sistemingas geras studentas. Nepaisant to, jis tapo mylimiausių profesūros studentų. Fakulteto. Dar daugiau, jį tiesiog įsimylėjo profesorius garsėjęs savo antižydiškom pažiūrom. Ir jis negalėjo suprasti, kodėl jam taip sekasi. Galų galę sėkmė moterų atveju, jisai pats rašo tas herojus apie save, kad aš visada buvau labai liesas, juokingas, už mane buvo pilna gražesnių vaikinų. Ir nepaisant to, gražios moteris domėjosi manim, o ne tais gražoliais. Niekad to nesuprasdavau. Jis nesupranta to, kaip aplinkui vienas po kito žūsta visi draugai, jis lieka gyvas. Galų galę jis nesupranta, kaip jisai pamato savo vienintelę gyvenimo meilę. Karo metu. Jis pamato ją, nors mane, kad ji yra žuvusi. Ir va tada, kai jie pasimato, jis supranta, kad jeigu jis tyliai prašydavo kažkokios tai pagalbos dangaus, jis suprato, kad jis daugiau nieko nebegali prašyti. Jam buvo duotas maksimumas. Jis patenka paskui į konclagerį, bet lieka gyvas. Ir tada jisai pasako tokią frazę, kad jeigu tu paprašai ko nors per daug, gali būti viskas nubraukta. Viskas bus nubraukta. Tu turi prašyti kažko labai nedaug ir galbūt tada tau pavyks. Ir va, visą šitą jis aiškina tylių suokalbių tarp savęs ir Dievo. Žinoma, tame romane esama, ko tik norite, galima žvelgti tokios chasidiškos mistikos beveik, bet iš tikrųjų, aš manau, kad nuo Vijono iki Singerio mes matome vieną dalyką. Galima racionaliai paaiškinti, ką tik nori. Mes paaiškintume bažnyčios istoriją, jos galios istoriją, meno istoriją, kultūros istoriją, rūmų istoriją, architektūros istoriją, viskupijos istoriją, visi institutai, kurie veikia Vijono laikais Paryžiuje, arba kaip kilo antrasis pasaulinis karas, puikūs racionalūs paaiškinimai egzistuoja, politologiniai, ekonominiai, kokie tik tai norite. Vieno dalyko tik tai niekada nepaaiškins šitos racionalios sistemos. Ką jautė žmonės, kurie nepateko į istoriją. Ačiū. Prieš kelis jūsų klausimus pailsėti, šiek tiek atsikvėpti. Truputį. Truputėlį, ačiū. 20 minučių, 22 kažkas. Labai įdomu. Ačiū. Kur klausintis, ar kas jau turit paruošęs? Klausimėlį. Taip. Prašau. Leonidai, man atrodo, kad per anksti apsidžiaugiai kritikų nauda ir pasidavė jiems, kad štai pagaliau subrendai ir jau dabar klausysi kritikų. Ir štai aš norėčiau, ir buvo tokia metafora suformuluota, kad pats, kad štai pagaliau nieko baisaus, kad kažkas šukuos prieš plauką. Ir jeigu te, bet žinai, pagal plauką šitaip, tai kritika dažnai
jeigu yra nustatyta kažkokia teorinė kryptis ir truputį pasukį šoną, tai prieš plauką šukuoti vadinasi gražinti tave į tą bendrą kryptį, priimtą visiems, kad tu jau nenukrypsi ir panašiai. Tęsiant plaukų metaforą ir žiūrėdamas į tave, pagalvojau, ką daryti su garbaniais? Nėra krypties. Praverčiant mintimi, nėra apibrieštos tokios krypties, kad pasakytum, kad štai čia yra marksizmo, ar tenais feminizmo, ar kažkokio tai konservatizmo kryptis, kur, sakykime, kada nukrypsti, ar ne, galima ten su kritika gražinti atgal. Ir štai yra tokia negeroja. Aš čia ta prasme, ta proga prisiminiau vieną Markso darbą, kuris vadinasi kritinės kritikos kritika. Šventoji šeima arba kritinės kritikos kritika. Duodu mėgstu studentam duoti, kad nieko nesuprastų. Ir štai, kad jis kritikuoja kritikus, jauną hegeliečius, kurie nori sugražinti arba nurodyti kritikos būdu tam tikras gyvenimo kryptis. Kam to reikalinga krypti, kai esi toks garbanius? Geras klausimas. Aš mėginau kažkada tai šukuotis jaunystai, bet tai prie nieko gero neprivedė, tarp kitko. Tai priimu, žinai, bet taip jau yra gintai, kad paprastai gyvenimas tos klausimus atsako savai. Paprasčiausiai, tuo metu, kai aš svaršiau, ką čia dabar daryti, ar šukuotis kada nors, ar tiesiog pasitelkti spontanišką savo garbą, nu taip sakant, kelio pasirinkimą, laikas sudėliojo viską savai, pradėjo plaukų mažėti ir viskas tiesiog. Tai kitaip tariant, tu čia daryk tu, ką tu nori, viskas susidėlioja savaime į vietas ir dėl kritikos aš tau pasakysiu, žinoma, čia yra tam tikros koketerijos, truputėlį kiekvienas, man rodos, kiekvienas kūrintis žmogus truputį koketuoja, sakydamas, kad jis pagaliau išmoko vertinti kritiką, jam patinka kritika. Pirmas kūrenčio žmogaus natūralus impulsas yra nepatinka kritika. Nepatinka, jeigu tu daug širdies idėjai, tau dreskia odą, tave žaidžia tai. Nes daugeliu atveju tau atrodo, kad žmogus arba mėgina naudotis situacijoje, kad pats nebūdamas kūrybos veiksme trumpų rašinėlių patektų į tą pačią kategoriją, kuriai tu esi, kad jis greitai tai būtų, taip sakant, fast lane tokia, ar ne, iššoktų, taip sakant, iš lovę. Kita mintis, kurie planko, kad tai yra nejautrų, nesažininga, nes tu daug dirbai, ėjai į tą kelią minties, o čia viens, du ir žinocit, kas su tavimi vyko. Tai pirmas impulsas yra, mums nepatinka kritika. Čia yra natūralu, taip pat kaip mums negali patikti ironiška šipsena. Sakykite, nu kur jūs matėte žmogų, kuriam natūraliai patiktų ironija, jo atžvilgiu. Nebent jau būtų kažkokie tai mazochistiniai stiprus tokie jausmai. Nu, tai šiaip nepatinka, nu, nepatinka kelia įtarimą. Kodėl? Bet paskui ateina matyti kažkoks tai kitas, nu, pavadinkime, proto kontrolės balsas, kuris niekur tu nedingsi, tau tenka taikytis su tuo, kad tave pamatys ne toje šviesoje, kurioje tu norėtų būti pamatytas. Manyti, kad tu visą gyvenimą arba didžiąją gyvenimo daugumą gali būti suvoktas savo paties kalboje arba pamatytas tau patinkančioje šviesoj, taip nebus. Ta tu supranti ir suvoki, kad dėja gyvenimas tave statys prieš faktą, tave apšvies kitaip. Anksčiau ar vėliau, kitame kontekste, kitaip interpretuodami ir tam reikia ruoštis. Tam reikia ruoštis, nu ką aš tu galiu pasakyti, matyt, metai bėga ir mes liekam prie to paties, jokaudami, vyną gerdami, kad nu, reikia pamėginti neišduoti savęs paties, nu tai savo kalbos, savo kūrybos ir tada, nu ką padarysi. Žinoma, būna labai labai skaudžių dalykų, kada tave pradeda kritikuoti, tarkime, mokiniai tavo. Tada visai jau atrodytų toksai veiksmas. Žinoma, kartais tai būna, kad ta kritika yra daugiau psichologinis reiškinys negu profesinis ir akademinis. Jie tiesiog nori aktualizuoti save tokiu būdu, tai yra žmogiška. Bet reikia išmokti, matyt, nieko tu nepadarysi. Man buvo labai sunku. Jeigu tu nori, kad aš truputėlį psichologizuočiau, tai galiu labai tvirai pasakyti, kad vienas iš sunkiausių savo ragų aplaužimo momentų kaip tik ir buvo tas, kad kritikos aš nemėgstu. Man nepatinka, kai yra iš manęs šypsomas ironiškai, bet ateina tiesiog nu, ta akimirka, kai tu suvoki, kad o ko tu kito tikėjaisi. Ko tu tikėjaisi, kad niekada nebus taip, kad tu girdėtum tą, ką tu nori, kad būtų pasakyta apie tave, nes tu iškraipai gyvenimą. Tu jį deformuoji, arba tu jį režisuoji tada. Tu pradedi režisuot gyvenimą, o atleiskite, aš gyvenimą režisuot negaliu, aš su jo vietom nepasikeisiu. Vadinasi, nieko tu nepadarysi, tu turi ruoštis tam, kad kada nors žanras bus supainotas ir jeigu tu labai mėgsti tragediją, tai netyčia vietoj šekspyriškos tragedijos bus įmestas į komediją dell'arte.
Ir ką tu padarysi? Teks būti komedija del arte. Komedija del arte, tiksliau. Taigi, garbanos yra geras labai dalykas, bet būkime realistai, su laiku jų mažėja. Tiesa, tau pavyko, tu išsaugojai daug daugiau negu aš, bet, žinai, tiesiog aš sakyčiau, kad... Nevaikštau pas kritikus kirpėjus. Teisingai darai, teisingai darai. Plius yra dar, matai, kai reikia dar kiti dalykai. Žinai, labai svarbu savyje nugalėti dar tam tikrą kičio momentą, kadangi aš atsidūriau politikoje, yra labai svarbu nepradėti, žinai, gana komiškai kartoti politikų kičio. Kada politikai dėkoja tiems, kurie apie juos kalba negatyviai ir blogai ir mėgina tokiu būdu atverti savo demokratizmą. Tokiu būdu. Ne, jokiu būdu man diskusija yra diskusija ir aš niekada nepulsiu dėkoti už savo minčių paneigimą, bet pasakysiu, kad žinot ką, aš ne visai taip manau. Tai manau, kad reikia būti tiesiog ištikimam pačiam sau. Ir nesistengti patikti visiems. Man atrodo, kad yra paprastas dalykas. Tragedija prasideda, kada tu mėgini patikti visiems. Mene tai gimdo kičą. Kundera priminė, kad ne tik tai mene tai gimdo kičą, bet ir politikoj. Noras patikti absoliučiai visiems. Jeigu tu savo gyvenime mėgini patikti visiems, kyla grėsmė, kad tu mėgindamas įtikti visiems, neteksi tikrų žmonių savo gyvenime. Ačiū. Matom dar vieną klausimą. Ačiū. Kadangi jūs esate ne tik intelektualas, bet ir europarlamentaras, tai toks ne akademinis, jau toks galbūt aštrus arba toks ligališkas klausimas. Referendumas. Referendumas įvairios Europos valstybėse yra galimas, įvairios normos ir taisyklės jos kūrimo ir suorganizavimo. Lietuvoje referendumo norma yra žinoma visiems, 300 tūkstančių balsų, tai yra 10% nuo ne turinčių balsų teisė, bet turbūt nuo gyventojų. Mhm. Šiaip tai neoficialus turbūt ir nepaskelbtas referendumas jau seniai vyksta, skaičiuojant, kiek piliečių Lietuvos išvažiuoja iš Lietuvos. Jūsų manimu, vat aš tikiuosi vat iš to viso, ką jūs pasakėte ir iš to garbanotumo, vat vis tik tai vat ne tik tai intelektualiai, ne tik politiškai, bet ir vat jausminė prasme vat šitą klausimą. Kaip jūs manote apie referendumą, referendumo normą Lietuvoje ir kaip šitą dalyką reikėtų daryti taip, kad žmonės galėtų savo mintis išsakyti Lietuvai, ne visai globaliai, bet Lietuvai. Svarbias šitokių būdų, o ne balsavimo kojų. Aš manau, kad ko gero būtų prasminga galvoti nebūtinai vien apie referendumą. Referendumas taip, tai yra tautos valios pareiškimo forma, matyt, ko gero pati spontaniškiausia ir pati tokia labiausiai tiesioginė demokratinė prasme. Todėl, kad tam nereikia net politikų tarpininkavimo ar jų atstovavimo. Tiesiog tauta ateina ir pareiškia valią. Bet matot, reikalas yra tas, kad jeigu iš tikrųjų politika yra demokratinė ir jeigu yra įsiklausoma į valią žmonių, į visuomenės valią, ir jeigu žmonės yra įtraukiami į demokratinę politiką, man atrodo, kad tada situacija keičiasi. Aš greičiau matyčiau Lietuvos dramą tame, kad mes esame sukūrę tokią, sakyčiau, gan trapę procedūrinę, iš principo elitinę demokratiją, kurioje atstovavimas aiškiai ima viršų prieš visuomenės pozicijas. Ir kada paskui tie, kurie atstovauja, jau kūrė tam tikras kombinacijas, kurios labai nutolsta nuo mandato pradinio, kurį jie yra gavę. Todėl mes matom labai keistą mechanizmą Lietuvoje, kad kai pamastai, kas demokratija yra didžiausia vertybė? Legitimumas. Tai yra, kad tu nesi apsišaukelis, o kad iš tikrųjų už tavęs yra tavo rinkėjai. Tai yra didžiausia vertybė ir tuo demokratinis politikas skiriasi nuo autokratinės sistemos politinės klasės, kuri tiesiog paprasčiausiai yra save paskyrusi arba per galę atėjusi. O Lietuvoje problema, man rodos, yra ta, kad yra nuolat kalbama apie visuomenę, bet su ja nėra konsultuojamas, įstatoma prieš faktus. Ir man atrodo, didžiausia problema, analizuojant mūsų politikų elgesį, jeigu reikėtų išanalizuoti pačią politinę klasę mūsų, tai paaiškėtų, kad jie yra gerai įvaldę demokratinę retoriką, bet jie visiškai nėra įsisavinę demokratinio jautrumo. Kuris reikalauja pirmiausia nuolat konsultuotis. Iš kur tu žinai? Kodėl tu manai, kad vieną kartą tave išrinkus, tu jau turi visam laikui kažkokį tai stebuklingą mandatą kalbėti visais klausimais. Tikrai demokratinis politikas nuolat tarėsi su visuomenė. Tarėsi su rinkėjais, tarėsi su tai žmonėm, kurie daugmaž priklauso, pavadinkime, jo simpatikų, jo rinkėjų kategorijai.
Lietuvoje yra per daug statymo prieš faktą. Ar kalba eitų apie reformas kokias, ar kalba eitų apie dar. Man neteko matyti, kad būtų tariamasi, net su profesionalais nėra rimtai tariamasi. Daroma, o paskui take it or leave it. Žodžiu, kitaip tariant, patinka, nepatinka, tai yra labai blogi dalykai. Ir man atrodo, vienas iš nusivylimų gali būti tas, kad žmonės ir protingi tame tarpe jaučia, kad jų balsas niekam nereikalingas, jis nieko nelemia. Ir kada kultūros arba mokslo profesionalai, pavyzdžiui, jaučia šitą, o jie pajunta, ateina kažkoks tai valdininkas, tarkime, kuris, atleiskite, nu, yra tiesiog analfabetas, lyginant su rimtų menininku arba mokslininku. Ir jis taiga žino, kas čia, taip sakant, turi būti padaryta su Lietuvos kultūra. Tai tokie groteskiški dalykai, jie neįkvėpia, švelniai tariant. Ir man atrodo, tai problema yra rimta, aš esu mėginęs apie ją kalbėti ne kartą ir ne du. Ir problema yra nebūtinai ta, kad pasirenkami, taip sakant, ne mūsiškiai arba ne. Čia ne apie tai kalba, kad ne mane renkasi, o kažką tai kitą. Tikrai ne. Manęs ir neprivalo rinktis valdžia. Kalba eina apie kitką, kad nu, nesitariama su visuomenė. Turi būti tariamasi su studentija, su jaunais žmonėm. Turi būti kalbama. Mane nuoširdžiai stebina, man nuvažiavus į mažus miestelius. Ir tarp kitko, aš juos neblogai pažinau. Jau vesdamas laidą be pykčio, kada būdavau kviečiamas į bibliotekas, aš matydavau tas nuostabias tokias šventas moteris. Tai yra mažų miestelio bibliotekininkės ir mokytojas, ant kurių viskas laikosi turbūt. Ir aš matydavau iš tikrųjų tą nenusakomą į taurų darbą, kurį jos dirba, ir jausdavau tą patį, kad jos sako tą patį, kad visur yra, kaip sako prancūzai, fait accompli. Tu statomas prieš faktą. Jie nusprendė ir tai padarė. Tai aš manau, kad tai yra problema, todėl kad jeigu mes mokame atlikti rinkimus Lietuvoje ir mūsų rinkimai yra daug maž geri, net iš tolo nepalyginsiu jų su rinkimais ten kažkur tai rytus, kas vyksta, bet dėja santykis su visuomenės, su žmonėm Lietuvoje yra kažkoks tai keistas, demokratizmų čia netvelkia. Yra Lietuvoje įsigalėjęs kažkoks tai administracinis arba smulkiųjų klerkų despotizmas, kuris yra akis badantis. Bet, Leonidai, jie iš dalies yra teisūs. Dabar jūs pasižiūrėkite, jeigu paimsime grupę specialistų arba profesionalų vienos ryties ir suleisime juos į vieną krūvą ir padarysime konklavą kokį nors klausimą, turėsime koridą, ringą ir va šitoje vietoje kas bus? Aš pasakysiu labai trumpai. Žinot, nėra matyti tobulų situacijų, moderatoriau, vienas sakinys tik tai. Nebūna tobulų situacijų. Žinot, aš matyt pats esu atsisveikinęs su tą iliuzija, kad gali viskas mano arba kitoje šalyje būti kažkaip tai tobula. Deja, patirtis moko, kad nėra to tobulų šalių ir tenka su tom iliuzijom atsisveikinti. Bet man atrodo, čia vienas dalykas yra principinis. Demokratijoje reikia branginti gerą konfliktą, prasmingą idėjinį konfliktą, ne muštinės, ne vienas kito koliojimą, bet būtent prasmingą idėjinį susidūrimą. Kodėl? Kaip sakė Darendorfas, didysis sociologas Ralfas Darendorfas Amerikoje kartą per paskaitą pasakė tokį dalyką. Sako, patikėkit, demokratijoje nieko nėra paprasto. Jeigu būtų paprasta, nereikėtų dirbtinai organizuoti konflikto. Juk mes sąmoningai kūrėme tokius dalykus kaip opozicija. Mes kūrėme pluralistinę sistemą, kad susidurtų pozicijos. Kam reikalingas konfliktas? Kam reikia, kad jie muštųsi idėjiškai? Kad visuomenė suprastų rinkimosi galimybės. Kad atvertų meniu tam tikrą sąrašą. Kad būtų ne vienas, ne du, bet bent 10 pasirinkimo variantų. Ką rinksi žmonės? Bet mato, arti teatro, bet reikalas yra tas, kad per tą gerą konfliktą tu nepradedi savęs eksponuoti, bet tu pasitarnauji visuomeniai, atverdamas galimybę. Gali būti ir taip. Vat, pavyzdžiui, yra ne trys variantai, o mūsų debatai parodo, kad yra daugiau. Gerai, bet mes turėsim pratesimą. Uždaro vakaro pratesimą. Per didelė riba. Mano manimu, per didelė riba, techniškai, jeigu norite. Nežinau, mano manimu, 100 000 būtų normalų demokratiniai sistemai taip pat. Mano manimu. Bet tai žinot. Yra pratesimas. Gerai. Vieną minkštiną tik klausimą. Aš tik pasakysiu, vieną mažą dalykėlį. Šitas klausimas, aš rodžiu visiems, yra paskutinis. Gerai. Jūs apsisprendęs? Jūsų klausimas bus paskutinis. Jeigu man auditorija leidžia. Ne, aš jūsų klausiu. Imatės paskutinis. Gerai, paskutinis klausimas. Gerbiamas Leonidai, miestietiškoji kultūra. Šiaip būtų geriau dabar klausti apie pilietiškumą, bet aš minkščiau paklausiu, miestietiškoji kultūra. Precedentą turime vienintelį tarpukario Kaunas, laikinoji sostinė, kavinių kultūra, Metropolis, Hofmeklerio orkestras, Danielius Dorskis, Antanas Šapuniauskas, Antanas Dvarionas, Balio Dvariono brolis.
Konrado kavinė, į kurią be kita ko ateidavo po spektaklių žmonės aptarti to matyto ką tik spektaklio. Tai yra kultūra, miestietiškoji kultūra, kuri buvo labai artima aukštajai kultūrai. Jeigu šiomis dienomis įsivaizduoti miestietiškąją kultūrą, sakykim, vienas jos elementų yra džinsai, miestietiškosios kultūros vienas elementų. Ar jūs įsivaizduotumėt šiomis dienomis panašaus lygmens miestietišką kultūrą? Panašaus lygmens į tą, kuris buvo tarpukario Kaune? Žinot, nelengvas klausimas, todėl, kad man visada atrodė, kad tarpukario Lietuva yra tokia paslaptinga labai istorinė situacija. Paslaptinga, todėl, kad viena vertus mes žinome tos techninius dalykus, kad demokratija trumpai egzistavo, 8 metus, toliau perversmas, toliau taip, kitaip. O juk faktas yra toks, kad šalis per tokį trumpą laiką sukūrė stebuklą. Ir iš tikrųjų Kaunas buvo stebuklas, todėl, kad tai buvo provincialus garnizonų miestas carinėje Rusijoje, kuris tapo puikiu miestu ir puikiu intelektualinio, kultūrinio, akademinio gyvenimo centru. Ir man atrodo, iš tikrųjų, tam tikra miestietiško gyvenimo klasė beveik. Ji buvo pakankamai rafinuota ir miela. Turbūt ji buvo tikrai gera, jeigu traukė netgi tokias žvaigždės kaip Šaliapinas arba Kuprinas, kurie labai mielai važiavo į Kauną. Ir Kauną mėgo. Ir tai, kad Kaunas tikrai turėjo savo žavės, tai apie tai byloja pagaliau ir universitete, Vytauto didžio universitete dėstė europinio garso žmonės. Levas Karsavinas, Vasilijus Sezemanas. Tai buvo europinės žvaigždės ir jos dėstė čia. Tai man atrodo yra kažkas tai, ko vertėtų mokytis mum dabar. Jeigu mes pažiūrėtume, tarkim, į tą politikos sėkmę, tai dabar Lietuva yra daug sėkmingesnė. Lietuva yra daug giliau integruota į vakarus. Lietuva yra ne tik tai prekybos sistemai pasauliniai, bet ir gynybos, saugumo sistemoje, NATO. Tuo metu tokių dalykų nebuvo. Lietuva buvo, pavadinkime, daugiau problemiškas triukšmadarys. Britams savo prancūzams dėl Lenkijos ir panašiai. Bet va tas dalykas buvo įstabus, kada atrodytų tarsi vyžotų žmonių šalis, ar ne, aristokratijos kaip ir nebėra savos, sulenkėjo, o staiga atsiranda miestiečių gyvenimas. Ir jis tikrai buvo Kaune. Aš manau, kad viena vertus Kaunui dar pavyko dėl to, kad nepaisant tragizmo epocha buvo graži. Juk tai vis dėlto atėjo iš vadinamosios label epoch, mados, to meto žmonės. Nuotraukos nemeluoja, mes matom daugelį atvejų labai gražių žmonės. Kokios mados Kauno tuo metu? Architektūra. Visas tuometinis architektūros stiliaus suklestėjimas. Estetizmo tas pojūtis. Aš tai sakyčiau estetizmas Kauno. Kokia graži architektūra tuo metu ir kokie gražų žmonės? Kokios moterys, kokios mados gražios? Kokia buitis? Smetonos laikų visi butai, visi interjerai. Labai gražaus kažkokio tai gyvenimo dalykai ir man atrodo tai susišaukia su būtent su ta tragedija, kada tuoj ateis barbarybė, ar ne kaip vienoj panašiai, o gyvenimas pasiekęs patį grožį, pačią kulminaciją. Ir Kaunas tokia tarsi mažoji viena tuo metu, su savo grožiu, bet tragedija jau plevena ore kažkur tai. Man atrodo tie dalykai atėjo iš to, kad vis dėlto šalis atsiverė europiniam įtakom kultūroje. Lietuviai buvo labai atsiverę, žmonės studijavo užsienyje, važiavo daug europiečių čia. Ir man atrodo, kad iš tikrųjų tas stebuklas buvo sukurtas gana greitai. Kita vertus, buvo kažkokių tai dalykų, kurių protų nepaaiškinsi net. Kodėl žymus prancūzų poetas, nepakalbėjęs lietuviškai ir būdamas lenkų aristokratų kilmės, Oskaras Milošas, pareiškė, kad jis yra lietuvis ir pradėjo atstovauti ne Lenkijai, o Lietuvai, Paryžiuje. Kodėl atsirado tokios figūros? Kitas stebuklas, kaip jį priėmė diplomatų korpusą, nekalbantį lietuviškai. Ir va tokį, man dabar sunku įsivaizduoti, mūsų į urmą priimama žmogų, kuris pasiskelbtų, kad yra, visi žinotų, kad jis yra garsus, lietuviškai nekalba. Ir jis taiga taptų ir su regėjimais dar, ne, Collège de France, dėsto savo regėjimus. O va tuo metu, man atrodo, išmintis kažkokia tai. VDU pakanka išminties neįsigasti europinių figūrų. Vieni čia mėgina parašyti vietinį vadovėlį kokį, o čia ateina toks europinis žvėris, kaip Karsavinas iš Paryžiaus atvykęs. Prašom, suranda jam puikiausią nišą. Tas sugebėjimas neįsigasti europinių figūrų, man atrodo, labai prakilnus bruožas, kuris rodo, kad kalibras profesorių buvo tikrai rimtas. Ir kita vertus, rimtas buvo kalibras tų, kurie kūrė politiką Lietuvos. Jeigu jie sugebėjo nebijoti tokių žvėrių kaip Oskaras Milašius. Bet kai pagalvoji, kas buvo diplomatai Lietuvos, žinot, aš visą laiką mėginu ieškoti atsakymą. Jūs pažiūrėkite, kas buvo Lietuvos diplomatai.
Tai vienas iš jų buvo žmogus, kuris apskritai buvo vienas pačių talentingiausių turbūt Lietuvos prozininkų, tai Savickis, Jurgis Savickis, atstovas Tautų lygoje Ženevoje, prieš tai Danijoje, Danė žmona, Suomijoje sukūrė jisai Suomijų lietuvių draugystės šitą tokį klubą, kuris vadinasi šiandien Donelaičių draugijoje, jis sukūrė Jurgis Savickis, žmona Danė gyvena Italijoje. Karo metais parašo Žemė dega, nuostabų romaną, fantastiško lygio žmogus. Vienas geriausių rašytojų, Ignas Šeinius, tampa ambasadorium Švedijoje Lietuvos. Toliau tokia figūra kaip Juozas Rupšys, vertęs prancūzų literatūrą, tame tarpe mano mylimą romaną Šlubas velnės, Lesažo, užsienio reikalų ministras. Man atrodo, kad pradėkim lyginti dabar, kas šie ministrus patenka pas mus. Ir kas tuo metu, ir aš bijau, kad labai, labai pralaimės dabartys tuo metu Kaunui. Nes tiesiog atėjo kažkokios tai prakilnios figūros. Atėjo, atleiskite, ne chamai, bet atėjo iš tikro šviesų žmonės, kurie jautė angažavimąsi savo valstybei ir savo šaliai. Dabar Lietuva yra daug stipresnė tais visais techniniais požiūriais ir daug saugesnė. Ir toli pranoko tarpukario Lietuvą bendrąją, pavadinkim, matyti visą industriją, tiek kūrybos, tiek ir ekonominę. Bet va tas stebuklas, tas prakilnau žmogaus noras tarnauti savo mažai šaliai, man atrodo kaip stebuklas iki šiol. Kažkas yra pasakęs apie Leonido paskaitas, klausyčiau ir klausyčiau. Ir dar tokią mokim parodėti. Tai leiskit man padėkoti žmonėms, kurie prisidėjo rengiant šitą vakarą. Dar kartą pasakysiu. Silvija. Ačiū. Maestro Gražvydas. Kolega Giedrius. Jau nebėra jau su mumis čia dabar. Artūras ir Rasa. Šviesa į akis Dominikas. Rūpėščiai administravimu ir uždarbiu Jurga. Teatro vadovė Goda. Nepamiršau šį kartą, dar sveiki. Vaidybos studentų choras. Ir žinoma, visų pirma, beveik neegzistuojančios rūšies atstovas. Išmintingas europarlamentaras Leonidas Donskis. Man ačiū labai, labai labai ačiū, tiekui. Ačiū labai, jeigu man būtų leista tarti nors vieną padėko žodį, aš labai noriu padėkoti jums visiems už tą nenusakomą atmosferą visą. Aš be galo dėkingas visiems, Godai, Alfredui, studentam, kurie nuostabiai dainavo ir vaidino, ačiū jums labai. Iš tikro, jūs man priminėt mano paties jaunystės scenoje, ačiū labai. Iš tikro, labai labai dėkui. Silvija, ačiū labai. Ačiū jums, jūs mane gražinote tiesiog į tos laikus, kada aš galėjau aptarinėti, žinot, ne kažkokius tai Europos parlamento reikalus, o paprasčiausiai kalbėti apie meną. Bet ir tikrai labai ačiū jums ir be galo aš esu dėkingas auditorijai, jums už tai, kad jūs atėjote, už tą šilumą. Tiesa, Alfredas man suruošė tokį fantastišką siurprizą, nes šviesa, formatas toksai, šviesa taip sklydo stipriai, kad aš supratau, kad aš pirmą kartą gyvenime, na, ne pirmą kartą, bet po ilgos pertraukos nematau auditorijos. O kalbėti nematant auditorijos, tai yra rimta. Tai yra rimta. Ta akimirka, žinot, tai yra visiškai prieš visus lektoriaus instinktus. Visiškai. Nes tu įpratęs matyti akis, matyti veidus, tu greitai žiūri ar pajokauti, nes galbūt jau pavargo žmonės. Po pusvalandžio dėmesys truputėlį slūksta, o aš nieko nematau. Kalbu ir nieko nematau. Va, tai čia tikrai egzaminas rimtas. Labai tau ačiū už tokį išmėginimą. Iš tikro. Labai. Dėkui. Dėkui, labai jums ačiū už tą atmosferą. Aš dar kartą pajutau ir nenoriu čia sentimentaliai skambėti, bet aš pagalvojau,
Nu, nieko aš nenustebinsiu pasakęs, kad aš labai myliu VDU ir savo bičiulius, ir man tai yra pati brangiausia vieta. Bet aš galvojau, kad nu, nustebinti mane yra sunku. Vis tiek aš daugmaž jaučiu, kas gali būti. Vienam ar kitam vakare. Aš jums prisipažinsiu, aš nustebau. Nuoširdžiai. Aš nelaukiau, kad aš galiu išgirsti taip šiltai atliekamą ir dar su tokia nuostabia teatrališka versija, Deep Purple daina. Tai buvo visiškas netikėtumas. Pats formatas fantastiškas. Ir noriu pasakyti, kad, žinot, išmintingas geras prodiuseris turėtų apie ką pamastyti. Tai televizijoje būtų sensacingo grožio laida. Tai va, tai sveikinu jūsų to ir be galo ačiū už viską. Dėkui. Ačiū.